Prelegentus užimti savo vietas. Prašom ateiti, aš pasakau. Taip, Irutė čia. Aš taip, aš taip, įsivestu. Galvau, korteles dėti ar nedėti. Prašom, tai jūs čia. Čia Darius ir čia Artūnas. Gerai. Taip, tai mes kalbėsim į mikrofonus. Labas vakaras. Malonu matyti visus gausiai susirinkusius į šiandienos Atviros Lietuvos fondo diskusiją. Tema – musulmonai Lietuvoje ir Europoje. Ko nežinome ir ko nebijome. Šiandieną mūsų diskusijoje kalbėsime apie tai, kokią vietą islamas užima vakarų visuomenėse, kokią vietą užima rytų Europoje ir kokią vietą užima Lietuvoje, kaip musulmonai jaučiasi gyvendami Lietuvoje, su kokiais iššūkiais jiems tenka susidurti. Diskusijos dalyviai – Vytauto didžiojo universiteto profesorius Egdūnas Račius, šiais metais išleidęs Edinburgo universitete knygą Muslims in Eastern Europe. Nesuprantantiems anglų kalbą pasakysiu, kad tai yra musulmonai rytų Europoje. Knyga kalbanti apie musulmonų rytų Europoje istoriją ir šiandieną. Taip pat diskusijoje dalyvauja Žmogaus teisų centro direktorė Birutė Sabatauskaitė, istorikas Vilniaus universiteto docentas Darius Baronas ir politologas, filosofijos doktorantas Vytautas Sinica. Ir diskusiją moderuosiu aš, Milda Lišauskienė, Atviros Lietuvos fondo valdybos pirmininkė. Diskusijos trukmė suplanuota 1,5 valandos. Dažniausiai mes 45 minučių tarpusavio diskutuojame, paskui labai kviečiame visus įsijungti su klausimais, pastebėjimais. Tai jeigu neprieštaraujate, galėtume ir pradėti. Pirmas mano klausimas būtų Egdūnui, nes iš tiesų šitos diskusijos kaip ir priežastis pagrindinė, kodėl mes čia susirinkom, tai naujai pasirodžiusi knyga. Ir Egdūnai, žinau, kad tai atėmė nemažai laiko iš tavo gyvenimo, ar ne, kad šitą knygą parašytum. Ir tai yra svarbus įvykis tavo gyvenime, akademinėme ir asmeninėme. Ir norėčiau paklausti, kokia būtų pagrindinė šitos knygos žinia skaitytojams ir kodėl reikėjo šitos knygos? Nežinau, ar veikia. Gerą vakarą, dabar jau visiems dar sėki. Iš ties turbūt knygos atsiradimo istorija yra, nieko labai išskirtina nėra, bet ne tokia visai tradicinė, kur žmogus susigalvoja, kad jis nori parašyti knygą, tada arba ją parašo ir kreipiasi į leidiklą, kažkas panašaus su Jacku Londonu, ne? Ar atitinkamai kreipiasi į leidiklą, leidikla sako rašyk ir jis tada rašo. Mano atveju įvyko kiek kitaip, nes man buvo pasiūlyta ją parašyti. Pasiūlyta Edinburgo universiteto leidiklos ir priežastis, kodėl, yra labai paprasta, nes tokios knygos nebuvo. Klausimas, ar tokios knygos reikėjo, jiems reikėjo. Kuriais sumetimais, gal pirmiausia komerciniais, nes jie jau turėjo 4 leidimus knygos, mano kolegos parašytos apie musulmonus vakarų Europoje, ir jie manė, kad, na, kodėlgi neturėti ir tokios knygos, kuri dengtų tą dalį Europos, kuri, na, buvo po visokiom geležinėm uždangom ir panašiai, ir nors pačioje knygoje, ta prasme pavadinime, nėra pasakyta, kad tai yra postsocialistinė ar postkomunistinė Europa, bet, na, iš ties taip ir yra suprantama, kad aišku, tai yra ir geografija, bet kita vertus, kadangi aš ir apie Čekiją ar Vengriją kalbu, kurios nelabai turbūt save taip jau mato visiškai rytų Europoje, labiau centrinė Europoje, tai čia galėtų būti diskusija, kur ta Europa prasideda, kur tie rytai, kur tie vakarai. Bet jeigu bandant atsakyti ar nuspėti, kodėl tokia knyga galbūt galėtų būti naudinga, reikalinga, tai aš sakyčiau, kas mane asmeniškai, na, ne, turbūt tikrai nešokiravo, bet taip, na, keistai nuteikė tai, kad kai aš pradėjau rinkti medžiagą tai knygai, aš supratau, kad iš ties įvairiose kampuose rytų Europos žmonės tyria musulmonų bendruomenės, apie jas rašo, bet rašo dažniausiai savo kalbomis. Tai kitaip tariant, albanų kalba, bulgarų kalba ir taip toliau tų knygų, arba, na, bent jau tekstų iš tikrųjų yra pakankamai daug, bet jie netampa tekstais anglų kalba, kurios galėtų skaityti žmonės, na, negyvenantis toje vietoje ir nemokantis tų kalbų. Ir kita vertus, kad nėra tokios knygos,
knygos, kuri apimtų tiek vieną vertus istoriją, tiek dabartį ir padengtų tokį didelį regioną, nes galiausiai aš 21 šalį padengiau ir teko man važiuoti, visas nevažiavau, žmona neleido į Rusiją, į Gudiją aš liktais ir neturiu teisės važiuoti, ten kažkokiose sąrašose neteisingose. O daugiau kitur stengiausi nuvažiuoti, beveik visur nuvažiavau, ten, kur tos bendruomenės yra nykštukinės, ne, tiesą sakant, pati nykštukiausia turbūt ir yra Lietuvoje, bet čia jau kitas dalykas, bet sakysim, kokioje Slovakijoje, tai na, irgi netrodė tuo metu prasminga važiuoti, specialiai daryti tyrimą, nes na, iš ties tų žmonių yra labai nedaug. Bet visur kitur, kur tos bendruomenės yra gausesnės, tai aš nuvažiavau ir sakau, ir tiek skaitydamas, tiek paskui tirdamas pamačiau, kad na, nėra tokios knygos ir jinai liktais nekartoja kažko, kas jau buvo padaryta. Kiek jinai yra vykusi ir naudinga, palauksim, gal kas nors irgi paskaitys, parašys recenziją, tai tada pamatysim. Tai kokia pagrindinė knygos žinia? Na, mes galime žiūrėti arba labai kažkaip tai normatyviškai, nežinau, ten bandyti kažką pasakyti. Aš nežinau, aš iš tikrųjų bandžiau pasakyti, ką nors, kad ei, žmonės. Mano tikslas buvo galbūt surinkti, kaip įmanoma, daugiau medžiagą, kurią galėtų vėliau naudoti, nes vis dėlto knyga yra įsivaizduojama kaip universitetų vadovėlis. Tai kad ją galėtų naudoti universitetai. Aš turėjau tam tikras gairės, kaip rašyti, ta kita knyga mane spraudė šiek tiek. Tai šia prasme, turbūt, jeigu kas nors norėtų ką nors išpešti, ar iš manęs, ar iš knygos, ir sakyti, na tai vat kas čia ta pagrindinė mintis, tai na, turbūt aš galėčiau tą didįjį klaustuką, kuris čia turbūt ir diskusijai labai tiks, ar tie 8,5 milijono rytų Europos musulmonai, kurių 7-20 ar kiek kartų jau gyvena Europoje, yra Europos musulmonai, ar jie yra musulmonai europiečiai ir jų praktikuotos islamo formos, ar yra tiesiog islamas Europoje, ar yra europietiškas ar europiečių islamas. Tai va čia klaustukas, aš dedu klaustuką ir atitinkamai tenais aš mėginu aiškinti, kokios tos formos yra ir matyt, aš taip vienareikšmiškai nebandau atsakyti, nes na tada jau atrodytų, kad kažkokia yra programinė knyga ir na tai nebuvo užsakymas iš kokios politinės ar ideologinės jėgos, kur aš turėčiau parodyti arba kad būtinai taip ir dar priminti, kad taip, arba vis laik sakyti, kad ne. Tai aš to nedariau ir aš nežinau, ar aš sugebėjau išlaikyti tą na, balansą ir nenuslydau kurią nors pusę, bet šiuo atveju, na, tai sakau, nebuvo tokia knyga, kur atitinkamai yra kažkoks projektas, kurio rėmuose tu būtinai turi tai pasakyti. Ne, taip nebuvo. Tai vadinasi, jeigu teisingai suprantu, islamo įvairovė Europoje egzistuoja, ar ne? Mes turime įvairias religinės, įvairias bendruomenės musulmonų ir koks jų santykis su visuomenė? Kai mes kalbame apie musulmonų įvairovę, tai aišku, turbūt daugelis galėtų iškart pradėti galvoti, kad tai yra na, etninė įvairovė, kad kur nors, reiškia, Kaukaze, sakysim, šiuo atveju yra na, vienos etninės grupės ir jos vienaip gyvena ir vienaip bendrauja, o tarkime, Kazanija kitaip, o Albanai dar kitaip, bet aš į islamą nežiūriu per tokią na, etninę prizmę, žiūriu per santyki su religinė praktika ir jeigu mes kalbame, tai rytų Europoje istoriškai dominavo, nors formaliai, aišku, tas normatyvinis, legalistinis islamas, bet realiai liaudės islamo formos. Pavyzdžiui, Lietuvoje konkrečiai kalbant, nepaisant to, kad totoriai greičiausiai sakytų, kad jie visą laiką buvo Hanafi teisinės tradicijos atstovai, realiai mes neturėjome ne tik kad teisėjų, kurie galėtų priimti sprendimus, mes neturėjome nei mufčių, mes neturėjome nei apskritai mokovų, luomo atstovų. Tai šia prasme islamas, kuris buvo praktikuotas Lietuvoje, jis buvo totorių liaudės islamas, kuris savo formomis, na, prigimtimi turbūt toks pat, bet savo formomis nebijotinai skiriasi nuo, sakysime, bulgarų, musulmonų liaudės islamo formų. Mes Lietuvoje neturėjome mistinio islamo, bet daug kur, ypač tiek Balkanuose, tiek Rusijoje, mistinis islamas labai buvo gajus ir, sakysime, Kaukaze, tarkime, na, apskritai didelė dalis Kaukazo buvo islamizuota per mistinį islamą, tai atitinkamai vėl visiškai kitos formos, o tas legalistinis islamas, na, jis vienur buvo daugiau išreikštas, kitur mažiau. Bet jei kalbam apie dabartį, tai žinoma, tas spektras jis yra nebejotinai daug platesnis, mes kalbam apie daugybę žmonių, kurie efektyviai gyvena postislaminėje būsenai, nežinau, ar kam nors teko keliauti kur nors Albanijoje ar Kosove, kur na, Kosove 90% ceit musulmonų, Albanijoje, sakykime, apie 60%, bet kas yra įdomu, penktadienis, tokia labai yra simptomatiška diena, kai tu penktadienį eini, kai yra bendruomeninis meldimasis, aš nesakau, kad mečetės tušios, bet na, yra kažkiek žmonių mečetėse, visi kiti aplinkui, bet kai tu ateini tas pačias gatves 10 val. Vakaro penktadienį, o ten daug žmonių. Nesimeldžiančių, ne.
kilnojančių, bet čia negalima sakyti. Tai žodžiu, tai šia prasme žmonės gyvena tokį gyvenimą, koks jis jums atrodo, na, patogus, teisingas ir taip toliau. Tai yra daugybė, ypač rytų Europoje, tai yra, na, galima kalbėti jau turbūt ne apie musulmonus, apie žmonės, kurie yra musulmoniškos kilmės. Ir aišku, galima eiti ir visiškai kitą pusę, yra žmonės, kurie iš naujo atranda islamą, atranda arba dėl to, kad diena tiesiog jų šeimoje jie buvo praradę, arba iš kitos perspektyvos žiūrint, tai yra iš tikrųjų didėjantis, labai sparčiai didėjantis skaičius, ypač rytų europiečių, atsiverčiančių islamą. Tai čia irgi turbūt dar vienas reiškinys. Kai kalbam apie islamą Europoje ir Jungtinėse Amerikos valstijose, be abejo susiduriam su tam tikromis baimėmis. Ir tos baimės daug kam atrodo pagristai kyla iš 2001 metų rugsėjo 11-osios išpolių. Vėliau 2015 metų kartu su pabėgėlių krize tų baimė atrodo dar padaugėjo. Aš norėčiau paklausti, kadangi pačiam teko gilintis į istoriją islamo rytų Europoje. Ar buvo kada nors istorijoje tokių panašių periodų, kada rytų Europos musulmonams teko susidurti su jų baimės kažkokiomis bangomis ir kaip jie dorojosi su tokiom situacijom? Na, tai vis tiek, jeigu žiūrėsim retrospektyviai, istoriškai, tai islamas Europą atėjo įvairiopai ir tikrai niekaip negalėtume nutilėti to, kad kai kurios iš tų formų buvo, na, ganėtinai smurtinės, pavadinkime taip, tai yra per užkariavimus, okupacijas, aneksijas ir dar kažkaip kitaip, tai atitinkamai reakcija žmonių, kurie gyveno kitose šalyse, ir tebūnė tai Pietryčio Europa, Serbija, Bosnija, kiti kraštai, bet net ir ta pati Rusija, arba Moskovija, turbūt reikėtų sakyti teisingiau, į kurią atėjo, na, vėliau jau islamizavėsi mongolai. Tai va čia prasme, kad tos reakcijos vienokios ar kitokios yra buvusios, ir kas mano galva yra įdomu ne tiek, kiek tuo metu žmonės bijojo musulmonų, tos archyvinės medžiagos matyt nėra tiek daug, kiek tos legendos arba, na, tie įvaizdžiai yra perkelti į dabartį, kad šia prasme, kad, na, tas, sakysime, mongolų jungas ar kas ten bebūtų, kad jisai yra vis perdirbamas Rusijoje ir, na, juo yra žaidžiama, kad, na, va, mes kentėme, tai dabar nebegalim užsileisti. Tai šia prasme, kad tie dalykai yra jai žaidžiama. Vengrijoje yra net mokykliniuose vadovėliuose tekstai, literatūros, vengrų literatūros tekstai, kuriuose yra, na, parodomi iš pačios įmanomiausiai blogos pusės turkai. Nesvarbu, ar jie tokie buvo ar nebuvo savo valdymo laikais, nes turbūt žino daugelis, kad Vengrija 150 metų, ne visa, bet beveik visa Vengrija buvo turkų valdoma. Tai atitinkama tam tikros irgi patirtis, kurios, sakau, dabar yra sudedamos į tą neapykantą, tokia istorinė, iš jos iškeliama ir tada mėginama, na, pasakyti, mes kentėjom, mes nebenorime dar sykį kentėti. Tai tos patirtis yra, kiek jos yra autentiškos, kiek jos yra perkurtos, nu, čia galima diskutuoti. Mhm. Tai ačiū. Dabar norėčiau kreiptis į Darių ir paprašyti, na, prisiminti paties teiginius žiniasklaidoje. Esate davęs interviu, kalbėjote apie tai, kad egzistuoja islamizmo ideologija šiuolaikinėje Europoje, kuri kelia tokį patį pavojų, kaip kažkada nacizmas ir komunizmas. Tai buvo prieš berods 5 metų, kai davėt šitą interviu. Ar pasikeitė kaip nors per šitą laiką jūsų požiūris į islamą ir islamizmo ideologiją? Ir kaip apibrėžėt ir nustatote ribą, kuomet islamą keičia islamistinė ideologija ar islamizmas? Dėkoju už pakvietimą sudalyvauti šioje diskusijoje ir kad parinkote tokią temą. Čia nežinau, kad knyga, bet aišku, ir rimtesni dalykai turbūt rūpė, ne vien tik tai knyga. Mano tas interviu tai buvo toksai, iš tikrųjų, prieš 5-6 metus tiesiog mane nustebino, kad apie tam tikras problemas Lietuvoje nebuvo kalbama. Ir kai aš susipažinau, kiek yra krikščionis persikmė, kiek, sakykime, veikia visokios islamistinės organizacijos, kad tai nustebau ir tiesiog savo tokia kaip pilietinė pareiga atlikau, nors esu kaip istorikas, domiuosi Lietuvos viduramžių istorijo. Bet po to laiko tai situacija labai pasikeitė, nes atsirado daug autorių, rašančių, ta pat ir Sinica, tiesiog galima sakyti, tam tikrą prasme perėmė estafetę ar kiti žmonės. Tiesiog dabar, kas nori internete, gali tų dalykų susižiūrėti ir savo nuomonę susidaryti dėl tam tikrų reikalų. Aš tiesiog, nežinau, čia gal būtų nemodernu, nes šiais laikais tai modernu, kad visada keičiam pažiūras, visada, kai ką nors pakalbėjom, tai kitą dieną jau kitaip mums gali atrodyti kažkur
kur gilinimis, ką, bet savo pagrindinės išvalgas, manau, kad jos galioja, nes kalbėjau apie tam tikrą reiškinį, būtent islamizmą, ir manau, kad pagrindinės charakteristikas, nors, sakykime, prieš 5-6 metus rašytas, kalbėtas tekstas, jis, manau, galioja. Ir dažnai atklausimą, tas islamas, islamizmas, tai, sakykime, aišku, toks slidus reikalas islamizmas. Kai palausite, kas tai yra islamizmas, aš manyčiau, kad tai yra toksai radikalus musulmonų aktyvizmas, kuriuo siekiama nekrikščioniškam pasauliu primesti savo valio, galų gale jį užvaldyti, o tiems kitiems musulmonams, kurie nėra tokie radikalus ar tokie fundamentalistai, primesti fundamentalistinį islamo versiją, na ir tai yra būtent įvairiausiais būdais siekiama tokių globalių tikslų, kas mums čia atrodo, mes gyvenam, mums čia Lietuva rūpi, Europa truputį rūpi, bet tiems islamistams paprastai rūpi na, šariato ar islamo įdiegimas visame pasaulyje vienokio ir kitokio būdu. Tai, o tų organizacijų, žinokite, kaip islamistinių, tai yra pakankamai daug, kažkaip galite, yra toks... Net prancūziškai, bet kas prancūzų kalbą moka, gali nueiti į mažą biblioteką, pasiskaityti islamizmo žodyną, ten pamatysite, kiek gausiai ten tų visokiausių gerai finansuojamų ir gudriai veikiančių organizacijų yra. Tai šie resursai yra prieinami ir lengvai įvertinami. Kiekvienas kritiškai mąstantis žmogus gali susidaryti nuomonę apie tai. Mhm. Tai ta skirtis tarp islamo ir islamizmo, aš suprantu, kad atsiranda, kada islamo musulmonai na, pradeda kelti kažkokius politinius tikslus, ar ne? Manyčiau taip, aš taip suprantu, kai jau pradeda aktyviai, žodžiu, prozelitinę veiklą vykdyti, ar tiesiog neslėpia savo tikslų užvaldyti, tam tikrą teritoriją atversti iki savo tikėjimą, primesti savo šariato įstatymą, aš manau, kad tada prasideda islamizmas. Dėl to, sakykime, su mūsų tutoriais, nu, aš negaliu pasakyti, kad jie kokie būtų islamistai ir kažkokia keltų grėsmė, nes jie pas juos nėra tokio išgrininto, sakykime, tokio iki fundamentalistinio distiliato tos islamistinės ideologijos, nes jie be kita ko, na, žiūri, sakykime, turi platesnės pažiūrės. Ir čia labai gerai, man patiko profesorius Agdūnas sako, liaudės islamas. Tai reiškia, kad jie turi ne vien tik tai ten aklai to Koranų remiasi ir tais visais gadysiais ir ten ko tik tai begali ten, ir, bet taip pat jie turi ir to, sakykime, liaudės tradicijas. Ir aš manau, kad, važiu, totorių atveju, tai galbūt veikia tas tokia nuo Čingischano laikų paveldėta tolerantiška laikysena kitų religijų atžvilgių. Galbūt profesorius Dūnas nesutiks, bet man taip iš istorinės perspektyvos matosi, kad na, totorių iš tikrųjų gali būti tą dalyką paveldėję netgi iš savo tokių liaudės tradicijų. Mhm. Ar Agdūnai norėtum šitoje vietoje kažką pridėti? Matyt, jeigu kalbam vis tiek, kadangi apie musulmanus Lietuvoje, tai matyt, reikėtų šiek tiek ir apie Lietuvą daugiau ir reaguoti. Tai kai mes kalbam apie tiek Lietuvos totorių, tikrai apskritai rytų Europos musulmonų religinės, nebūtinai visą laiką religinės praktikas ir kiek tai yra liaudės islamas, tai didelė dalis, kas yra turbūt svarbu liaudės islame, yra tai, kad na, kai kurie tikėjimai arba praktikos yra atėję dar iki islaminių laikų. Tai čia šia prasme, turbūt totoriai greičiausiai kai kurią dalį yra atsinešę. Bet kas yra įdomu su liaudės islamu, kad jis labai dažnai, čia nebūtinai Lietuvoje, bet jis yra labai sinkretiškas. Ir, pavyzdžiui, Bulgarijoje yra daugybė šventų vietų, į kurias iš vienos pusės ateina musulmonai ir jie sako, kad čia yra jų koksai tai šventasis. Tuo tarpu iš kitos pusės ateina krikščionis. Aš nežinau, ar jie ten yra pasidalinę lygiadieniai, neligiadieniai, taip negalėčiau pasakyti. Bet jie prie tos pačios vietos, prie to paties kapo ar tariamo kapo, prie to mauzolėjaus tiesiog lieka tam tikras apeigas, vieni krikščioniškas, kiti musulmoniškas, o kai kada, kai kuriais atvejais, drauge tai daro. Tai va čia, šia prasme, kalbant apie tą toleranciją, aš manyčiau, kad čia turėčiau tikrai pratesti ir sutikti su tuo, kad kai mes kalbame apie spektrą pažiūrų ideologinių ir neideologinių tarp musulmonų, tai kaip nesako, tai yra 3 Lietuviai 7 partijos. Tai mes kalbame apie 1,7 milijardų žmonių, tai jau jie kiekvienas jų norėtų galėtų turėti skirtingas pažiūras ir jau mes turėtume tiek tokį spektrą platų, žinoma, kad taip niekada nebuvo ir nebus, bet kad tas spektras yra labai platus nuo labai labai radikalių ir aš įsivaizduoju, kad na, gal dar neturėjo galimybės na, autentiškai patyrinėti, ką jie sako ir rašo, nes pirmiausia jie tai daro, nu, nesuprantamom kalbom, visai nesvarbu ar urdu, ar arabu ir taip toliau, tai mes galėtume tikrai labai bodėtis, bet iki tą pusę žiūrėdami, mes iš tikrųjų turėtume atsekti, kad istoriškai na, musulmonų bendruomenės, ypač ten, kur jos gyveno su kitomis bendruomenės, ten buvo labai daug, na, nebūtinai dabar tą tokį keistą žodį toleranciją reikėtų vartoti, bet bendrabuvio ir išties, na, tai, kas nutiko
nuo 19 amžiaus, kai į musulmonų kraštus atėjo, na galbūt net tą prasme tiesiogiai krikščionys, tai, kad jie norėjo skleisti krikščionybę, nors mes turbūt galėtume rasti ir šito daug, ir kad tas revivalistinis islamas, kuris išvirsta vietomis į tikrai labai radikalias formas, yra reakcija. Aišku, čia kaip ten kaltink auką, galima taip matyti, bet didžioji dalis tyrėjų sakytų, kad musulmonai, na taip sutikime, 18 amžiai buvo tiek apkiautę, kad dabar jie ten būtų. Bet atėjo šaunus europiečiai, pakuteno juos ir dalis musulmonų patikėjo, o kaip fainai, žiūrėk, mums pakeitė mūsų turbaną į prancūzišką kepuraitę, labai smagu, mūsų arbatą į vyno taurę, mūsų lepiošką į baltos donelės prancūziškos riekelę. Kaip faina, mes dabar jau esame tie frankofoniški, mes jau esame europietiški ir taip toliau. Bet kita dalis sakė, stui, palauk, o čia tikrai toks kelias. Ir va tie, kurie sakė palauk, ir tada jie pradėjo iškoti sprendimo būdų, dalis jų visiškai taikių, dalis, na taip, užsidarydami, išeidami į kalnus dar kur nors gyvena hermitiškomis bendruomenėmis iki šiol, kita dalis sakė palauk, o kodėl mes negalėtume? Ir tada va tas negalėtume yra ir pasipriešinimas, ir šia prasme taip, ką padarė europiečiai per 19 amžių, jie pabūtino musulmonus. Pabudino ir dabar, ką mes matome, srebim, nežinau, čia kaip norite, gal nereikėtų taip matyti, bet tai yra reakcija, nu jau aišku, daug evoliucionavusi. Tai va čia prasme tas yra ganėtinai įdomu, kad islamizmas, nebūtinai ta tiesioginė prasme, atėjo čia dabar koks nors britas indijų ir sako, a čia yra kokie nors hebra, kurie aš galėčiau paversti islamistais. Ne, jokių būdų, bet kad tai, ką mes matome ir vardinam kaip islamizmą, ir aš nu, sutikčiau, čia galim diskutuoti dėl pavadinimų, bet šiaip kaip tą revivalistinį islamą kaip tokį, tai yra nedaugiau nei reakcija į kolonializmo, imperializmo laikais vykdytas civilizacinimo programas. Tai gali būti įrankis tam tikrą prasme žmonėms, kurie sako, net nebandykime civilizuoti musulmonų. Na, pavyzdžiui, kuo mes varėme tą Afganistaną? Buvęs prezidentas Paksas sakė, mes atvažiavom civilizuoti. Gal nereikėjo, kaip binifienė, tos visus Afganistanus, Irakus, ko ten lysti? Nes labai gerai dar pasakė, kad, pavyzdžiui, dabartiniais laikais Irake praktiškai išnaikinta yra krikščionių bendruomenė. Ačiū. Bušui, nu kam kitam. Nes kol buvo Sadamas Huseinas, kadangi tos mažumos, ypač krikščioniškos, jos buvo pažeidžiamos, bet kartu jos koketuodavo su režimais, tai jas pirmasis ir išnaikino. Tai yra kitaip tariant, retrospektyviai žiūrint, Siriją, pavyzdžiui, kurioje man teko keliauti trejetą kartų, kai aš vežiausi ten draugus, jis sakė, čia musulmoniškas kraštas ar krikščioniškas. Čia tiek keulių, tiek šnapsų mes nesupratom, kur mes atsiradom. Būtent todėl, kad ten labai nedidelė mažumai buvo tokia vieša. Ji, žinoma, politiškai jinai neturėjo jokių galimybių kaip nors skleistis, bet, sakysim, tikėjimo laisvės prasme, kiaulės ganėsi laisvai. Nu, grįžkime į Europą. Grįžkime į Europą. Aš norėčiau paklausti, vis dėlto, galima ieškoti tų priežasčių, ar ne, kodėl dabar islamas yra toks, koks yra revivalistinis ir taip yra priimamas galbūt Europoje, bet galbūt eikime konkrečiau prie mūsų dabartinių visuomenių ir mūsų tų baimių, nes mūsų ir diskusijos tema yra, ko bijome ar ko nebijome, ar ne. Tai aš norėčiau paprašyti Birutę jūsų komentaro, nes esate parengusi prieš pastaruosius keletą metų rengėte tokias ataskaitas apie islamofobiją Lietuvoje ir kiek žinau, atlikote tyrimus, kalbėjote su musulmonais Lietuvoje, ar ne. Tai gal jūs galite pakomentuoti, kokios pagrindinės islamofobijos raiškos formos yra Lietuvoje ir kokį vaidmenį čia atlieka žiniasklaida. Ir dar paskutinis būtų klausimas, kaip ta pabėgėlių krizė iš tiesų paveikė mūsų Lietuvos musulmonų gyventojus. Jeigu kalbėtumėm apie islamofobiją Lietuvoje, tai čia turbūt esminis dalykas atsispiriant nuo to, ką sakė profesorius, kad Lietuvoje musulmonų yra labai mažai, bet nepaisant to, islamofobijos gali būti ir daug. Tai čia turbūt yra toks vienas esmingesnių bruožų, lyginant su kitomis šalimis, kad ta islamofobija, kuri egzistuoja Lietuvoje, nebūtinai yra sąlygota ar apskritai iš vis sąlygota jokio santykio su musulmonis Lietuvoje. Kad dažnai tie, kurie jaučia baimę, kažkiek bijo musulmonų, nekenčia jų, niekina, menkina ir taip toliau, dažniausiai nėra pažinę nei vieno musulmono ar sutikę. Ir turbūt čia galbūt toks pagrindinis bruožas, kad tai yra suformuota labai dažnai žiniasklaidos
kažkokių tai žinučių ar taip pat politikų skleidžiamų žinučių. Ir čia galima atsispirti nuo Lietuvos visuomenės nuomonės tyrimų, tai tiek 2016, tiek 2017 atlikti tyrimai etninių tyrimų instituto, tai čia ne mūsų atlikti tyrimai, mes tiesiog naudojamės jų duomenimis, kad per tuos pastaruosius metus itin pablogėjo Lietuvoje, 60% žmonių sako, kad pablogėjo per 5 metus nuomonė apie musulmonus, virš 40% žmonių nenorėtų gyventi šalia ar nuomoti būsto. Ir čia būtent yra tas aspektas, kurį išskiria bendraujant su musulmonais, kurį jie išskiria, kad yra itin sunku išsinomoti būstą ir kokius tada naudoja metodus. Tai priklauso labai nuo bendruomenės, kokius naudoja metodus, kai nuomojasi būstą, sako, mes tada darome taip, kad jeigu einame apžiūrėti būstą, tai jeigu moteris dėvi hidžabą, tai sako, tada žmona negali eiti kartu ir mes negalim kartu išsirinkti būstą tas, kuris patiktų mums. Tai tada eina vienas vyras, kad tik tais atėjus jau susitarus dėl būsto apžiūrėjimo, kad nesakytų, nesori, mes musulmonam būsto nenuomojam. Ir čia sakė, kad yra pakankamai dažna ta islamofobijos forma, su kuria tiesiogiai žmonės susiduria. Ir aišku, tą galima stebėti labai, kad kai kalbam apie islamofobiją, labai dažnai apskritai Lietuvoje painiojama. Kas yra musulmonai, kas yra arabai, dedama lygybė tarp pabėgėlių ir musulmonų. Lygiai taip pat visi pabėgėliai automatiškai beveik laikomi musulmonais, tiek tie patys sirai, kurie gali būti bet kurio tikėjimo, ar net tiek laikomi irgi visi musulmonais, o automatiškai piešant tą paveikslą musulmonais, tai siejama labai dažnai su terorizmu. Ir čia atsiranda žiniasklaidos vaidmuo, apie ką jūs klausėt, kad žiniasklaidoje, kai aptarinėjame terorizmo išpoliai, labai dažnai klausiama ir Lietuvos musulmonų bendruomenės nuomonės ir ką jie mano. Ir kalbant su musulmonais Lietuvoje, sako, mes taip pavargo, mes kiekvieną kartą, kai atsitinka kažkoks išpolis, jaučiamės turi pasiteisinti. Nepaisant to, kad sako, mes lygiai taip pat esam šokiruoti, lygiai taip pat smerkiam tą išpolį, bet sako, kiekvieną kartą mes turime pasakyti, ar šitą išpolį vis dar smerkiame, o kito jau nebe. Sako, kai mes aiškiai pasakėm, kad mūsų nuomonė, visa, kas yra daroma Alacho vardu, prieštaroja mūsų religijai. Ir kad yra negerbiama, iš esmės negerbiamas esminės gyvybės, formas gyvybė negerbiama. Sako, kad mes kiekvieną kartą turime dar kartą ir dar kartą pakartoti. Tai sako, tas jaučiama visą laiką žiniasklaidos ir nekalbu apie dažnai jau balansuojančius žiniasklaidoje komentarus, kurie balansuoja apie ant neapykantos kurstimo ribos. Tai tokių irgi yra ir faktas tas, kad tai turi tiesioginę reikšmę kažkaip su gyvenimui arba žmonių jautimuisi dalimi ar nedalimi tos visuomenės galėjimų prisidėti. Iš kitos pusės Lietuvoje musulmonai sako, kad bent jau tai tie atstovai, su kuriais mes bendravome, kad nejaučia tokios grėsmės viešumoje ar kasdienėme gyvenime, tai yra švietimo įstaigose, darbe, kad kalbant su atskirais darbdaviais gali susitarti ir dėl atskirų maldos skirimo laiko ar vietos, kur galėtų melstis, tai galbūt galima piešti ir tokį pozityvesnį paveikslą negu kitose valstybėse. Tai ar iš jūsų tyrimų galima sakyti, kad kai žmonės pabendrauja, susipažįsta iš arčiau, situacija šiek tiek keičiasi požiūrio į musulmonus klausimų? Na, žmonių, su kuriais mes kalbėjom nuomonę, taip, jie sako, mes irgi bandome atverti savo namus kažkuria prasme, kad žmonės ateitų ir susipažintų ir kviečiame juos užeiti. Yra toks islamo švietimo ir kultūros, pavyzdžiui, centras, ar ne, taip pat yra asociacija Balturka, kuri nebūtinai skaitytųsi tik atstovaujantį musulmonus, bet turkus gyvenančius Lietuvoje, tai gal irgi ne visi religingi, nebūtinai visi religingi, tai kviečia į viešus renginius bendrauti, kalbėti ir bandyti suprasti, kuo žmonės gyvena, ką jiems reiškia religija, jos išpažinimas ir taip toliau. Ačiū. Na,
Norėčiau pasidalinti su jumis tokiais duomenimis, kuriuos teikia Pew centras Jungtinės Amerikos valstijose atliekantis tyrimus ir jų pagrindų vykdantis prognozes, kuris įvertino Europos gyventojų sudėtį ir jos pokyčius. Tai jų požiūriu Lietuvoje šiuo metu yra 0,1 gyventojų, kurie save laiko musulmonais. Ir jų prognozės yra tokios, kad nesant migracijos scenarijaus, skaičius išliktų toksai pats 2050 metais. Esant nedideliai, reiškia, migracijai, tai skaičius auga Vokietijoje, Prancūzijoje, Šveicarijoje, Italijoje, matom, kad išauga beveik dvigubai, Jungtiniai karalystėje išauga. Na, įvairūs tie gali būti scenarijai migracijos, gali būti ir toksai su minimale migracija, gali būti vidutiniška, gali būti aukšta migracija, jeigu projektuoti, tai maždaug jeigu aukšta migracija, tai Europos gyventojų skaičių 2050 metais maždaug skaičio būtų 14% musulmonų. Tai būtų aukštos tokios, reiškia, aukštos migracijos scenarijus. Jeigu žemos, tai būtų 7,4% gyventojų. Tai praktiškai kas 10, kas 12 gyventojas Europoje galėtų būti musulmonas. Na ir aišku, yra įvairių tyrimų, kaip sekasi musulmonams gyventi Europoje ir kokie yra skirtumai tarp kartų, kuomet apsigyvena pirmoji karta ir vėliau, kaip integruojasi kitos sekančios kartos. Tai dabar norėčiau paklausti Vytautai jūsų. Esate ne kartą viešai savo pasisakymuose kritikavęs Europos Sąjungos valstybių poziciją pabėgėlių krizės kontekste, nekritišką islamo vertinimą. Europiečius net naiviais vadinote dėl jų požiūrio į islamą. Ar keičiasi kaip nors, jeigu keičiasi šita pozicija jūsų dėl islamo padėties šiuolaikinėje Europoje? Gal kažkaip ją veikia kažkokie tai pokyčiai visuomenėje? Ir ar tos pačius teiginius dėl islamo priėmimo Europoje galiausiai taikote ir Lietuvai, Lietuvos kontekstui? Neapleidžia jausmas, kad dabar aš čia, ar yra, ne? Kaip tik ir skleisiu islamofobiją. Tikiuosi, kad ne, norėtųsi argumentuotai paaiškinti tą poziciją, kurios, ne, nemanau, kad jį pasikeitė. Pradžios taškas turbūt būtų pagal diskusijos temą, kad islamas Lietuvoje ir Europoje tai yra dvi visiškai skirtingos situacijos ir visiškai skirtingi vertinimai. Lietuvoje, kaip čia jau plačiai aptarta, nėra kažkokių perspektyvų ir pagrindo manyti, kad masinė musulmonų migracija į Lietuvą prasidėtų ar kažkokiais kitokiais būdais islamas Lietuvoje plistų, o tradiciškai nuo seno Lietuvoje gyvenantis musulmonai yra puikiai integravęsi, netgi, sakyčiau, jų nelaimiai ir asimiliavęsi ir netėlė jokių viešojo saugumo ar kažkokių kitokių problemų. Priešingai, jiems islamo raiška Europoje kelia problemų, va tų problemų, apie kurias jūs kalbėjot, kad jie po to turi teisintis dėl to, su kuo nesupranta, turbūt net kaip yra susiję. Visiškai kitokia situacija, man regis, yra Europoje. Čia mąsčiau truputį apie tą klausimą prieš ateinant. Tokios trys skirtis, man bent jau kaip atrodo, totoriai, kodėl integravosi Lietuvoje puikiai, net per puikiai, tai yra viena vertus islamo pobūdis. Tas, kaip jūs sakėt, liaudės islamas, jis lankstus įsikultūrinimui ir tapatybės praradimui, hierarchinių struktūrų trūkumas. Kita vertus, masiškumas. Milžiniška bendruomenė nepasiduoda integracijai, maža bendruomenė pasiduoda integracijai. Trečias dalykas, pati šalis, visuomenė, kuri priima jokiais laikais turbūt Lietuva nuo Vytauto iki dabar nebuvo ta visuomenė, atvira visuomenė, kurie nebūtų kažkokios vienos dominuoti turinčios kultūros ir jos normų, prie kurių būtų galima prisitaikyti. Visada buvo, prie ko reikėtų prisitaikyti. Ir vat visiška priešingybė tam yra šiandien Europa, kuri priima pirmas momentas milžinišką kiekį migrantų, ne tik musulmonų, bet, sakykime, kalbam apie musulmonus. Tas kiekis jau iki šitos milžiniškos dabartinės migracijos bangos buvo
sunkiai integruojamas, kas labai matosi žiūrint į tas kartas. Pokario musulmonai imigrantai į Europą atvažiuodavo dirbti ir dar palyginus integruodavosi, bet dabar tiek ir apie tuos teroro išpalius kalbant, tiek ir apskritai radikalizavimasi, tai yra Prancūzijoje, Olandijoje, kitur mokyklas baigė ir tarsi socializuoti tose šalyse musulmonai, kurie nemato savęs tose visuomenėse ir dėl to atsidurė tose radikalizacijos tinkluose. Tai integracija nesisitė jau iki tol, su šita naujaja banga virš 2 milijonų žmonių tikrai nesiseks geriau. Ir turbūt pagrindinis dalykas, tai vėl grįžtant prie to, kad yra daugybė islamo formų. Ir tiek labai totorių islamas buvo palankus integracijai, tiek labai tose šalyse, iš kurių daugiausia atvyksta dabar į Europą migrantai, musulmonai, jis yra nepalankus integracijai. Aš nesu ekspertas islamo tikrai atiu būdu, bet turbūt kiekvienas iš mūsų gali pasižiūrėti į to paties jūsų minėto Pew Research Center 2016 metų duomenis. Čia gal pradėsiu truputį nuo kito momento. 2016 metais Eurostatas sakė, kad daugiausia migrantų į Europą buvo iš Sirijos, Afganistano, Irako, Pakistano ir Nigerijos. Čia eilės tvarka. Ir Sirijos duomenų dėja ten nebuvo, būtų patys vertingiausi, bet visos tos kitos šalis, tai yra atitinkamai Afganistane 99, Irake 91, Pakistane 84 ir Nigerijoje 71% palaikančių, kad šariato teisė turėtų būti to šalies oficiali teisinė sistema. Ir tada dar aišku galima sakyti, kad ir šariato teisų sampratų yra skirtingų kaip ir islamo sampratų, bet tam turbūt jie ir padarė daugiau klausimų apie tai, nu, apie konkrečias nuostatas šariato teisės, apie kurią turbūt irgi profesorius Račius galėtų daugiau papasakoti. Ir pavyzdžiui, tie skaičiai apie bausmę užmėtymo akmenimis dėl neištikimybės, nu, jie nelabai mažesni negu tie skaičiai, kuriuos ką tik išvardėjau, virš 70% tose šalyse. Tai štai, tai niekaip tiesiogiai neveda prie terorizmo, jokių būdų, bet tai nemažai, aš manyčiau, paaiškina santykį dabar atvykstančių į Europą, vat, iš tokių šalių su tokių mąstymų žmonių, kodėl daugėja viešojo saugumo problemų, incidentų, seksualinių nusikaltimų, zonų tų vadinamųjų, Merkel nesiniai pripažino Vokietijoje, egzistuojant tų vadinamųjų no-go zonų, kuriuose nesugeba valstybės užtikrinti viešosios tvarkos ir įstatymo viršenybės. Tai yra žmonės, kurie, tiesą sakant, su panieka žiūri į ištvirkusi ir sekuliarią Europą ir nemato, į ką čia reikėtų integruotis, o priimančios šalis neturi priemonių ir, tiesą sakant, noro tą integraciją užtikrinti. Tai čia buvo daug šnekos, bet šiaip mano tokia trumpa rezume būtų, kad yra milžiniškas skirtumas tarp islamo Lietuvoje ir Europoje. Nuostata, kurią turėtų priimti. Ir man atrodo tendencija, ypač kadangi tai yra demokratinės šalis ir rinkimai veikia jų politiką, tai tikrai ir priims daugumą Europos šalių yra, kad vis dėlto reikia integruoti musulmonus Europoje, o ne leisti kurtis paraleliniam bendruomenėm. Ir be abejo priimti tiek, kiek sugebė integruoti. Jeigu, grįžtant prie žodžio islamofobija, paskutinis momentas, nesutinku, kad šitas išdėstas požiūris gali būti vaidinamas islamofobija, jeigu ją suprasim kaip nepagrįsta ko nors baime, kaip ir įprasta suprasti fobijas. Redis, kad bent jau nurodytų aspektų islamo baimė yra pagrindu. Man atrodo, reikia atskirti du dalykus, kad islamofobija nėra terorizmo, islamizmo baimė ar musulmoniškų šalių politikos kritika, tai nėra islamofobija. Islamofobija yra nusistatymas prieš musulmonus ir islamą apskritai. Tai yra, atskirkime du dalykus. Jeigu jūs kritikuojate sakymą, kad mes nenorime, kad būtų įvesta šariato teisė kaip valstybės teisė, tai nebūtinai laikytina islamofobija. Lygiai taip pat, kaip aš nenorėčiau, kad bet kurios religinės dogmos taisyklės taptų valstybės taisyklėmis. Tai jeigu aš jas kritikuoju ir sakau, kad Lietuvos konstitucija numato religijos atskirimą nuo valstybės, tai jo ir turime laikytis. Tai turbūt ir kitos Europos valstybės taip galvoja, ar ne? Čia mes nelabai šitoje vietoje
rastume nesutarimų. O apie šariatą iš tiesų nesenai teko skaityti tokią ataskaitą. Jungtinėse Amerikos valstijose buvo darytas tyrimas apie šariato sampratą. Ir iš tikrųjų tai ten tikrai yra atskirta ir bažnyčia nuo valstybės. Ir šariato sampratai yra tokia labai namų, reiškia, gyvenimo būdo taisyklių veikiau rinkinys negu teisė plačiaja prasme. Ir žmonės tiesiog priima tai kaip tam tikrą gyvenimo kelio rodiklį, bet jokių būdų ne tai, ką jūs minėjote, kas Saudo Arabijoje kartais vyksta taikant šariato teisę, kuri yra valstybės teisė kartu. Gal Egdūnai norėtume dar kažką pridur dėl šariato teisės? Pirmiausia, gal šiek tiek reikėtų nuo tos slaviškos priesagos ar nepriesagos galūnės atsitraukti. Šarija kaip ir Fatima. Ne Fatimatas. Žinau, merginą Fatimatą. Nesakom Fatimatas, ne? Tai rusai sako šariat. Tai aišku, mes pridėjom, ne šarijata, pagalvojom, ai, be ryšio, reikia maskulinizuoti, tai šarijatas. Tai šarija turbūt būtų tas žodis, kurį siūlyčiau vartoti, aišku, kiekvieno teisė ir valia galite vartoti kaip norite, čimbavamba galite vadinti. Va, bet jeigu kalbame apie šariją, tai tada iš ties tikrai yra didžiulis klausimas, kas po jas lypi. Aš manyčiau, kad šariją, na, plačiausia prasme, reikėtų suprasti kaip rėmus, etinius rėmus, kurių viduje išliekant visą gyvenimą, po gyvenimo gali tikėtis išganimo. Tai nieko daugiau. Dabar, ką tai reiškia praktiškai, ar duoti snukį, ar duoti kaip tik žandą, čia jau viskas priklauso nuo to, na, kaip tu manai būtų teisingiau. Kad tu žinai, kad Dievas nustatė kažkokius rėmus, kurių viduje reikia išlikti, tu žinai tą. Bet koks tiksliai tas rėmas? Tai duoti snukį ar vis dėlto žandą atsukti? To nėra. Yra labai nedaug dalykų, kurie yra šventraštyje. O kadangi šventraštyje yra daugybė dalykų, aš kalbu apie Koraną, daugybė dalykų, kurie vieni kitam prieštarauja, taip skritai, absoliuti dauguma musulmonų istoriškai buvo pasimetusi. Na, pavyzdžiui, labai paprastas dalykas yra, vienoje vietoje yra leidžiama pasakyti, nepasitikėkite krikščionimis. Kitoje vietoje pasakyta, artimiausi tarp nemusulmonų jums yra krikščionis, jais galite pasitikėti. Tai kaip čia dabar? Ir tada turime gausybę žmonių, kuris sėdi, rimtas barzdas pašo ir bando išsiaiškinti, tai kaip čia galiausiai yra vis dėlto to išarėjai, pasitikėt ar nepasitikėt. Ir tada viena dalis sako, maišykis, nepasitikime. Tai bus teisingiau. Ir tada ta dalis musulmonų tiesiog mano, kad, na, jeigu šitas barzdylas sakė, kad nepasitikėt, tai taip ir darom. Kita dalis sakė, ai, pasitikim, nieko čia blogo nebus. Ir jie gyvena taip. Ir tada mes turime, na, tokia išties išplaukusią tos šarijos įgyvendinimo, sakykime, sampratą, kuri jau pereina į visiškai kitą lygmenį, į jurisprudenciją. Tai jau yra musulmonų teisininkų užduotis. Yra daugybė dalykų, dėl kurių aš sutinku ir mes čia galėtume diskutuoti, na, ką daryti, va, užmėtymas akmenimis. Tai užmėtymas akmenimis, kaip jūs žinote, buvo, kai Muhamedui iškilo šita problema, o jis, na, pasirodo, šiaip buvo labai išradingas žmogus, bet šito klausimu pritrūko išradingumo ir nepatikėsit, jis paklausė žydų. Medinos. A ką jūs darot su šitais, kurie neištikimi? Vyktus, kokia faina turime būdą. Užmėtom. Geras, imu. Ir daugybė šitų kūniškų bausmių patingėjo jisai. Nu, taip negražiai, tikiuosi, musulmonai nesupyks, bet patingėjo jis ką nors tokio išrasti ir perėmė į žydų. Tai va čia šia prasme yra visiškai žydiškos bausmės, kurios tapo dabar labai jau problemiškomis islamiškomis. Bet sutinku, pavyzdžiui, su užmėtymo akmenimis, nu yra problema, nes na vis dėlto kaip bebūtų, Muhamedas liktais tai yra labai mokai sankcionavęs. Tačiau gali sukti kaip nori. Ir išsuko, nepatikėsit. Teisininkai išsuko, daugybėje atvejų sakė, jeigu moteris, taip skritai jos ten kai kada mėnesį kartą išneka nesąmonės, nes jom ten problemų, tai jos gali ką nori ten šnekėti ar daryti. Nereikia su jomis gal taip griežtai, tada atitinkamai ne viso proto žmonės, su jais vėl nereiktų griežtai. Žodžiu, galiausiai išina labai nedaug, kas jau tada patenka į tą susiaurinta nusikaltelio samprata. Tai va čia yra problema, bet sakysim su neištikimybė yra dar kita problema, kad reikia, kad būtų keturi liudininkai. Ne liudytojai, bet liudininkai, kurie matė, na kitaip tariant, sėdėjo ir žiūrėjo, koks gražus neištikimybės aktas. Ir tada eina į teismą paliudyti. Jei tokių nėra, nuteisti negalima. Dabar Vytautas gali sakyti, palauk, tu ką neskaitėgi, ten užmėtė. Taip, užmėto daugybę.
Kodėl? Todėl, kad šia prasme žmonės nelabai gilinasi, ką ta islamiška teisė jiems liepia daryti. Tai va čia mes turime išties, kad na, daugybė tų dalykų susimakaluoja. Ir nu, niekaip nepaneiksi, kad iš 1,7 milijardo 50 šalių, kurie sudaro daugumą, ten elgiamasi kaip įmanoma debiliškai. Na, taip suvulgarinsiu, kad šulinių tėvų ar kitokių pavyzdžių, kur mes čia turime pilną Lietuvoj, ten irgi yra. Tik kad mes 3 milijonus ar jau dabar mažiau turim žmonių ir turim tokių reiškinių. Tai padauginkime ir kai ten turim masę, tai ten debilų tikrai yra absoliučiai skaičiais daug daugiau, nes na, mūsų tik 3 milijonai, jų 1,7 milijardo, jie visi lietuviai būtų debilai, vis tiek jų būtų daugiau. Bet procentinė išraiška, aš jokių būdų nesuponavau, kad lietuviai yra debilai, bet procentinė išraiška aš nežinau, nes kaip pamatuoti jų ten daugiau ar mažiau. Ir nebūtinai dėl religijos, čia religija yra vienas dalykas, bet jeigu mes į tokias smurtingus dalykus einame, tai čia dėl to šarijos, nes tai yra labai problemiškas dalykas, nesavaime suprantamas. Aš jeigu galima sureaguosiu dar dėl Lietuvos, galbūt mes kartais, kaip čia vadinti, užsiliuliuojame toje gražioje praeityje, kuri, neaišku, ir tokia buvo graži, Vytautas labai gerai sakė, visą laiką iš tikrųjų musulmonai ir Lietuvoje turėjo taikytis, o kai paskui lietuviai čia vienu momentu suprato, kad kokie tai bambizai nesitaiko, reikia jiems duoti į smakrą, bet eidami pro šalį trakose pamatėme, čia tai sako, čia katalikų, ne katalikų, deginam, žodžiu, bet čia kiti dalykai. Tai kas yra turbūt svarbu, kad mes kažkaip įsivaizduojam, na va, yra totori, jie gražiai integravus, viskas yra labai gražu. Fine. Ir aš sutinku su Vytautu, kad šansų, kad Lietuvoje greitu laiku didėtų musulmonų skaičius yra menkai, pirmiausia dėl migracijos. Bet vienas dalykas yra iš tikrųjų paradoksalus, kad viena vertus skaičius mažėja, per dešimtmetį statistiškai sumažėjo, bent 140, bet proporciškai, kas įdomu, kad iš 2727 asmenų, kurie pasisakė esantis musulmonai 2011 metų surašymo metu, 400 pasisakė, kad jie yra etniniai lietuviai. Ką tai galėtų reikšti, ten nebuvo parašyta atsivertelis, bet ką tai galėtų reikšti, tai kad didelė dalis tų žmonių išties yra negimę musulmonais. Ar jie yra etniniai lietuviai, čia kas kaip nori tai pasivadinti gali, bet sakykime, tie žmonės pasakė, aš esu etninis lietuvis, ar lietuvė, čia nebesvarbu, ir musulmonas, tai tikimybė yra, kad atsiverčia. Bet dar įdomesnis skaičius yra iš 2011 metų ir tai yra ne iš Lietuvos, o iš Anglijos ir Velso, nes Škotijos ir Šiaurės Airijos duomenų aš neturiu, bet Velso ir Anglijos surašymo duomenys tais pačiais metais, ten yra pasakyta, kad 600 asmenų, kurie yra atvykę iš Lietuvos, nesako, kad jie yra etniniai lietuviai, bet 600 asmenų, kurie yra atvykę iš Lietuvos, yra musulmonai. Tai yra trečias didžiausias skaičius iš Rytų Europos. Nu, suprantama, mes Lenkų neprisivysim. Estus aplenkėm, Estus žiauriai aplenkėm, ten gal tik 100 yra. Bet šia prasme, kad tai yra didžiulis skaičius. Tikėtina, kad didelė dalis jų yra lietuviai. Tai, kaip Vytautas sakė, kad mes labai skiriamės čia Lietuvoje nuo, kaip net kažkas sakė, vienas iš politikų nuo Europos, kurios kaiminystėje mes esame. Tai, kad jeigu ką, mes ir bulgarai varom į tą pačią dūdą, bėgam iš čia. Tiek musulmonai, tiek ne musulmonai. Pas bulgarus 40% sumažėjo musulmonų skaičius per 10 metų. Buvo beveik 1 milijonas, dabar liko 600 tūkstančių. Dabar liko daugiau turkų negu musulmonų. Kas keista, tu turkas, turkas Bulgarijoje, tu musulmonas? Ne. Tai tas yra ganėtinai įdomu. Tai vat šia prasme, kad iš rytų Europos yra masiškai šiaip migruojama ir skaičius musulmonų yra pakankamai didelis. Ir kai Vytautas minėjo tos 2 milijonus čia per, sakykime, tos 15 metus, kas yra juokinga, bent jau konkrečiai tenais buvo 15 metų duomenis, tas 1 milijonas žmonių, kurie atvarė į Vokietiją, 200 tūkstančių iš jų buvo kosovarai, albanai, makedonai, serbai. Nu, serbai, kai sakau, iš Serbijos, ar tai yra Serbijos albanai ir Serbijos bosniakai, aš nežinau. Bet pati idėja, kad ne visi jie buvo turbūt musulmonai, bet visi jie buvo tame sraute 1 milijono. Tai vat jau turim tik 800 tūkstančių, nes juos išsiuntė. Pakistanas, kadangi saugi šalis, irgi išsiuntė. Tiesa, Pakistanas sakė, nepriimsime. Tai ten jau irgi reikėjo išsiaiškinti, kodėl Pakistanas saviškių nebepriima atgal. Tai, bet šia prasme, kad ta dinamika migracijos na, ir atitinkamai demografinių tų tendencijų jinai yra labai įdomi. Iš rytų, Europos, na, kaip vienu rytų, bet tos, reiškia, postsocialistinės, ir musulmonai, bet ir kiti bėga ir randa savo tėvynės kitur. Ir pavyzdžiui, taip jau visiškai baigianti, lietuvių atsivertusių islamą sostinė yra didysis Londonas. O ten jų yra daugiausia. Tai gal ten yra geriausios sąlygos praktikuoti?
Jie taip mano, bet aš nežinau, aš nepraktikuojantis, tai yra nemusulmonas. Aš norėčiau dar paklausti, kadangi kalbam apie islamą visą laiką, yra toksai prancūzų mokslininkas Olivier Roy, jisai pastaruoju metu daug tyrinėjęs yra tuos jaunuolius, kurie renkasi arba išvykti kariauti į Siriją arba teroro aktus. Ir jisai sako, kad ne islamas veda tuos džihadistus į mirtį, o dar jisai visiems mokslininkams siūlo tirti ne islamo radikalizavimo, o radikalizmo islamifikaciją. Ar galėtum šitoj vietoj pakomentuoti? Nors mano knyga, aišku, apie Rytų Europą ir Olivier Roy šiuo atveju toli nuo to, nors jis beje irgi vieną knygą redagavo apie Balkanus. Tai čia jau reikėtų atskirai išnekėti, nes jis kaip asmuo, kaip jisai sako, jį reikėtų vertinti žilkepelį atžvilgių, nes jie tiesiog Prancūzijoje kalasi, kas daugiau gaus pinigų, kas geriau pasakys. Tai čia yra daugybė dalykų, kurios matyt reikėtų turėti galvoje. Bet jeigu kalbam apie ar tai yra radikalizavimus ar radikalumo islamizavimas, tai aš vis dėlto drįsčiau šiek tiek su juo ginčytis ir sakyčiau, kad problema, na, kaip bebūtų, mes turim sutikti su tuo, kad šiandien, kai mes kalbame apie politinį, bet religiškai motyvuotą smurtą, tai kaip bebūtų, jisai dažniausiai yra daromas islamo vardu. Taip yra. Procentiškai. Kaip? Procentiškai. Na taip, nes galbūt kažkas galėtų tamilam ką nors prisiūti, bet jau jie pralaimėjo, galbūt airių respublikonam ir jie pralaimėjo ir galiausiai gaunasi, o kas dar nepralaimėjo, na taip, galutinai, ne? Tai ir yra musulmonai, nes visi kiti jau yra pacifikuoti, jeigu ir ten bandė šokinėti. Tai va, tai čia šia prasme, kad, na, ar tai yra radikalizmo islamizacija, ar vis dėlto mes turime kalbėti apie tai, kad yra didžiulė islamo fragmentacija. Kad šia prasme su globalizacija, su informacinėm technologijom musulmonai dar labiau yra pasimetę. Na, įsivaizduokim labai primityvę situaciją. Sėdi žmonės kaime, X nesvarbu, Afganistane, turi kažkokį pusiau raštingą mulą, kurį mano esant kartu mufti, eina pasiklausę, jis atsako ir gyvena normaliai. Dabar niekas pas jį nebeina. Dabar visi eina online. Ir visi ieško fatvų, kurios atitinktų jų poreikius. Ir tada jie tas fatvas randa. Tai kai tu ieškai, tu rasi. Tai šia prasme, kad ta radikalizacija, aš vis tik tais nesakyčiau taip, kad dabar ar žiniasklaidą reikėtų rašyti, ar politikam, kurie čia išpučia burbulą. Aš manyčiau, kad aš jau buvau laukiau, kad pasakysi, kad Huas sako, kad ne islame yra problema, o socioekonominiuose dalykuose, kad na, tie Prancūzijos pamiesčiuose užaugę vaikai, jie nėra musulmonai, bet jie nėra prancūzai. Va čia yra didžioji problema, kad jie yra atskirtyje baisinėje ir jie ieško tapatybės. Ir ta tapatybė, va, kaip ir Darius gerai sakė, jiems pasiūlo šaunios, gražiai, spalvingai besipušančios organizacijos. Ir tas spalvingumas visai nesvarbu, ar daug kraujo, dabartiniais laikais, jeigu nu, nebedumo, bet ką nors kitą žaidį kraujo, daug yra. Tai va, šia prasme, kad tie jaunuoliai ir būtent tai penkiolikiniai, jie yra įtraukiami. Kad paskui jie užsivalka drabužėlį to kankinio ir ten tai tą daro, ką jie daro islamo vardu, čia jau yra paskui na, pasiekmė. Mes kalbam iš ties, kodėl žmogus, kuris yra laimingas, nesvarbu, kurio prasme dabar, bet kodėl jisai taptų tada va tokiu savižudišku teroristu. Ir atsakymas, kad jie nelaimingi. Kodėl jie nelaimingi? Dėl to, kad islamas jūs daro nelaimingus. Aš taip bijau, kad galbūt Prancūzija ar prancūzai, ne tai, kad kaip valstybė pati, ar ten atskiria asmenys, bet tai, kad jie nėra ten prancūzai, arba jie nesijaučia jais. Ir tada jie ieško tų išeičių, lietuviai iššoka po traukiniais arba nuo įneri, ten eina iškoti kitokių. Na, yra dar teorija, kad yra apskritai globalus tas judėjimas. Reiškia, musulmonų ir jų galbūt potencialus radikalizavimas, jis irgi yra susietas su pasaulinė nelygybė ir tuo, kad iš tiesų iš šalių, kurios patiria tam tikras deprivacijas, reiškia, žmonės keliasi į šalis, kur galėtų kitokį gyvenimą pasirinkti. Na, mūsų iš tiesų laikas jau eina link pabaigos. Aš labai norėčiau publikos paprašyti pasiruošti klausimus. Ir aš, jeigu yra klausimų, siūlau kelti rankas ir aš atnešiu tada mikrofoną ir galėtume pradėti diskusiją su publika. Gerai, tai jūs pasiruoškit, kolegos. Taip, mačiau ranką čia. Prašau, pasakykite, kam skiriate klausimą. Ekdūnui, galima. Jūs minėjo dabar kaip tik va čia Prancūzijos atvejį, bet rugsėjo 11 aktą įvykdė toli gražu ne
ne tie vargšai, o kaip tik labai gerai gyvenantis ir Vokietijoje studijuojantis musulmonai. Gerai, tai klausimas visiškai teisingas ir šia prasme turbūt aš neturėjau, jeigu tai padariau, tai reikėtų dabar atgręžti ir sakyti, kad ne visiškai visi 100%. Tai yra, kad na, aš tikrai neturėjau galvoje, kad visi, kurie išvyko į Siriją, į islamo valstybę, būtinai buvo vargšiukai visomis prasmėmis. Ne, taip generalizuoti negalėčiau. Dabar aišku sakyti, kad tie žmonės, kurie organizavo rugsėjo 11, ne organizavo, bet įvykdė rugsėjo 11 išpuolį, buvo na, labai laimingi savo gyvenime. Manau, kad nebuvo jie laimingi. Ar jiems neužteko tų automobilių ir tų prostitučių bei to alkoholio, kurį jie gavo Hamburge, numatyti neužteko. Kažko jie norėjo daugiau. Tai šia prasme, kad jie buvo vis tiek nelaimingi. O tas santykinis, ar jie turėjo daugiau pinigų negu aš turiu, turbūt, galbūt. Ar jie turėjo geresnį išsilavinimą, nežinau. Bet šia prasme, kad nu, čia turbūt tokie santykiniai dalykai. Laimingas žmogus to nedarys. Kodėl jis nelaimingas yra? Tie žmonės nenorėjo būti vokiečiais. Jie net nesiruošė būti vokiečiais. Amerikiečiais nesiruošė būti. Jie žinojo, ką jie daro ir iš labai senai jau jie žinojo tą. Bet aš kalbu apie tos žmonės, va, kaip ir Vytautas šnekėjo, apie tos, kurie iš tikrųjų net gimsta Europoje. Mes kalbame antra, trečia karta, kurie nėra nieko kito matę, yra tik Europą matę. Jie nekalba tomis netgi kalbomis, kuriomis jų seneliai kalbėjo, ir nesvarbu kokios jos Afrikos ar Azijos kalbos. Jie turėtų būti europiečiai. Jie nesijaučia. Ir tada yra klausimas, kur yra, neturėtume vartotos kalbos, bet osiečka, ne? Kur yra ta problema, kodėl Europoje gimė žmogus nesijaučia europiečių? Va čia. Ir aš nežinau, mes turim kalbėti iš karto automatiškai apie islamofobiją tokiam populiariam latentiniam lygmenį. Šiaip labiau manyčiau, kad reikėtų apie muslimofobiją, nes islamofobija, mano galva, ir pritariu vidu, yra labai netinkamas terminas, nes kas bijo islamo? Bijot kas nors iš jūsų islamo? O kodėl islamo reikia bijot? Nu, šia prasme, galbūt musulmonų kas nors gali bijot, nors mes vėl turbūt ne apie baimę, o apie na, nemėgimą ir netgi galbūt neapykantą kalbame. Tai vat, nu, bet čia aš jau į kitą vandenį. Aš trupai noriu pakomentuoti, nes nebuvo progos, iš tikrųjų, kai kalbam iš tiesų, painiamas terminas, bet iki šiol kol kas naudojama tarptautinėje erdvėje islamofobija terminas, bet dar labai svarbu paminėti, kad ar ta muslimofobija, kaip ir bevadintojam, paveikia ne tik musulmonus tiesiogiai, ta prasme, išpoliai, kurie įvykdomi, pavyzdžiui, Lietuvoje gal mažiau iš tikrųjų, bet ir prieš sikus, tarkim, kurie žmonės neatskiria, jie užpuola asmenį, galvodami, kad užpuolė musulmoną ir įvykdomas iš esmės muslimofobiškas neapykantos nusikaltimas. Bet jis įvykdomas dėl motyvo, dėl asmens motyvo, kuris užpuolė ir jis veikia ir kitus asmens lygiai vertiškai, ką kalba ir studentai Lietuvoje atvykę studijuoti. Atvažiuoja Švedijos, Vokietijos, iš kitų šalių turintis šiek tiek tamsesnę odą, sako, kad mus visus automatiškai laiko musulmonais ir automatiškai jie pradeda tarpusavį tartis, ką čia dabar daryti, gal kryželį užsidėti, kad nebesietų, sako su musulmonais. Bet irgi tokia truputį išsikreipusi, man atrodo, situacijas, jeigu žmonės, bet kurie atvykę į Lietuvą studijuodą ir tikėdamėsi kažkaip čia prisidėti, o gal net ir kurti gyvenimus, automatiškai galvoja apie strategijas, kaip čia išvengti būti siejamais su musulmonais, kaip kažkokia jau grupė, su kuria nebegali būti siejamas. Turim dar vieną klausimą. Prašau. Sveiki. Labai įdomi diskusija ir šiaip daug klausimų kyla, bet aš galbūt Agdūnui, ponui, vieną, jeigu galiu. Tai aš pats esu skaitęs Koraną ir ne vieną versiją jo, tenais, kaip žinot, yra daug vertimų. Vienas nebuvo chronologinė tvarka parašytas, nes įprastai taip nėra. Ir kai kurios posmus tenais po 10 skirtingų vertimų skaičiau. Tai šiaip Korane tenais buvo virš 90 vietų, aš nežinau, kiek ten tiksliai, kur rašo, kad Mahomedas yra tobulas pavyzdys ir mano klausimas gal labiau yra apie būtent Mahometo, o ne apie bendruomenę musulmonų. Ir kad jo turėtų būti sekama visais gyvenimo aspektais. Ir taip pat skaičiau jo biografiją. Aišku, sūna didelė yra, aš nesu skaitęs visko tenais, bet keletą dalykų, ką aš esu perskaitęs, mane šokiravo. Ir pavyzdžiui, tai, kad jisai asmeniškai yra žudęs žmonės, jisai yra pats skirtas galvas už tai, kad jie atsisako priimti islamą. Jis yra pavergęs tų žmonių moteris, taip pat ir sekso vergyje. Ir taip pat yra su mažametėmis turėjęs lytinių santykių. Pats prekiavęs yra vergais. Nu, žodžiu, tokių dalykų visokių. Ir man įdomu, kaip tiek žmonių, va, jūs pats esate į malonį žmogum dabar pavadinęs šitą diskusiją.
Ir kiek va tiek žmonių gali sekti ir laikyti tokį žmogų pavyzdžių? Gal man pasakyti? Gerai, tai aišku, čia beveik klausimas yra musulmonam, kadangi aš pasakiau, aš nepraktikuojantis, tai yra nesu musulmonas, tai matyt, negalėčiau taip, na, autoritetingai iš vidaus pasakyti, bet, ne, ne, tai aš atsakysiu, žinoma, tik tai sakau, kad, reiškia, ne, nebus iš vidaus, o bus iš išorės. Tai pirmas dalykas, ką turbūt daugelis gali sakyti, ai, išsisukinėja, čia tie akademikai vis laik išsisukinėja, bet Koranas, na, taip yra konvenciškai sutarta, kad tai yra tekstas, kuris surinktas po Muhamedo mirties žmonių, kurie mane tikėjo, skelbė, kad visa tai, kas atsirado galiausiai tame tekste, yra tai, ką Dievas siuntė, na, supras, ką Muhamedas persakė. Tai tą galim palikti šiek tiek nuo šaly, bet jeigu kalbam apie hadithus, tai hadithai vis dėlto yra anekdotai, kurie yra surašyti, na, 120 metų po Muhamedo mirties, žmonių, kurie labai daug ką retrospektyviai sudėjo į lūpas. Na, konvenciškai mokslininkai mano, kad kas nutiko su musulmonais yra, kad jie labai lietai islamizavosi, na, gal tas kaip tai, arabai labai lietai islamizavosi ir ypač, kai sostinė atsirado Damaskė su visom pagundom, na, viešnami vynas ir visi kiti geri dalykai, tai atsirado bent pradžioje tokia kopelė žmonių, kurie pradėjo fabrikuoti šituos hadithus, na, norėdami įtikinti musulmonus, kad va, visiškai teisingai, kaip Muhamedas, kaip idealus žmogus, jisai va elgėsi taip ir jūs turėtumėte elgtis, nes iki to laiko nebuvo to etalono, kaip čia reikia elgtis. Koranas vėlavo, aišku, kol jis buvo surašytas. Tai šia prasme, kas tenais yra surašyta, reikėtų, na, pakankamai atsargiai žiūrėti ir klausimas tada yra, kaip patys musulmonai žiūri. Ir va, su hadithų literatūra yra problema, kad jie šneka, kad yra bent 4 rūšių hadithai. Ir patikimais laikoma labai nedaug. 8000. Aš juos esu perskaitęs. Ten šitų dalykų nėra. Ar iš 800 tūkstančių anekdotų ten gali būti šitokie dalykai? Aš irgi nesu visų perskaitęs, prisipažįstu. Tai ten gali būti ko tik nori. Klausimas, ar patys musulmonai laiko tai autentiškais? Buhari, kad jisai turėjo lytinius santykius su nepilnametėm, tikrai nėra. Kad jis turėjo santykius su savo žmona, nu taip, taip, tas tikrai taip. Aš turiu tam buvo, kad kiek atsiminu parašyta, kad jis turėjo santykius, jis vedė ją į visi, o lytinius santykius jį pasidėjimas prasas. Aš negi nepavogas, bet kiek ten turi. Kas turi būti, aš nežinau, kiek turi būti, šia prasme, jis su žmona, kad turėjo lytinius santykius, tai tikrai, nu taip, čia nieko turbūt mandro. Dabar kokio amžiaus ta žmona gali būti, ar jį būtinai turi būti 20, kai jau gali gerti Lietuvoje vyną, nežinau, galbūt, galbūt jis turi būti tiek amžiaus, tai čia atskaitos taško. Bet šia prasme, kad sakau... Mes pražiam, kiek bus ateityje dabar, mes pražiam, kiek bus Lietuvoje ateityje šitom diskusijom. Jūs pradžiam? Kiek bus... Koks amžius yra normalus? A, supratau, gerai. Ne, tai čia visiškai teisingas yra, na, pokalbis, ar čia prasme klausimas, koks tas yra amžius, kažkada gal bus 28 vyną pradėti gert, paskui niekada nebeleis, nu, kaip išeis, kas neleis, ne musulmonai, Veryga 3 ar Veryga 5, nesvarbu jau, bet čia prasme yra diskusijos, juk nieko nėra amžino. Nėra net amžino, va, tokio paprasto atrodo trivialaus dalyko, kada žmogus gali išgerti alaus. Nėra. Tai va, čia visiškai geras klausimas. Ir tos diskusijos tikrai ateis. Nebūtinai dėl ten, kada tuoktis ar panašiai, bet panašus klausimas aš visiškai sutinku. Bet tik tais tie, kad Lietuvoj konkrečiai jie tikrai ateis, jie ateis labai vėlai. Nes, na, kaip ir Vytautas sakė, nu, čia mes tų iššūkių tikrai ilgai dar neturėsim. Kad kitur Europoje tai yra labai dideli iššūkiai. Kad, pavyzdžiui, koks nors musulmonas nesupranta, kodėl jis negali turėti legaliai 2 žmonų, nes jo kaimynas turi legaliai vyrą žmoną. Tai ir va, yra didžiulė iššūkis. Nu, jis sako, nu, mano kaimynas turi žmoną vyrą. Nu, viskas gerai, aš nepavydžiu jam. Tai gal jis turi 2 vyrus žmonas. O kodėl aš negaliu 2 moterų žmonų turėti? Tau sako, jo teisė turėti vyrą žmoną, o tavo teisė vieną tik žmoną. Viskas, baig diskutuoti. Bet tai neišeina tai baig diskutuoti. Tai aš sutinku, kad čia į ateitį perspektyvą žiūrint, tai tikrai yra didžiulis iššūkis. Klausimas buvo, kas gali kuo tikėti. Ir aš sakau, iš vidaus aš negaliu atsakyti. Tikėjimas yra toks dalykas. Na, žmonės kai kada galbūt net neapsisprendžia tikėti. Jie tiesiog tiki. Ir galbūt juos galima nutraukti nuo to tikėjimo. Ir šia prasme mes apie tai nešnekėjome daug, bet Europoje yra daugybė mūsų, net ne musulmonų, nebegaliu vadinti, žmonių, kurie atbėgo į Europą, tikėdami, kad jie gali būti ne musulmonais. Ir va, kai dabar pasakoja apie tuos, nesvarbu, ten ne musulmonai, tarkim, kokie ispanai, bet kadangi šiek tiek tamsesni, bet yra žmonės, kurie turi vardą Muhamedas, bet jis atbėgo iš Pakistano, todėl kad jisai nenori būti musulmonas.
Ir mes jam sakom, a tu Muhamedas, tu vadinas musulmonas, kaip ir visos Kristinos, jeigu čia yra, visos yra katalikės. Ir nebandykit man įrodyti kitaip, nes pas žodis Kristina suponuoja, kad jos yra krikščionės. Bet čia yra problema, kad mes to žmonės labai dažnai stigmatizuojame. Ir aš, jeigu gal būtų man leista šiek tiek pasisakyti, kad mano galva didžioji problema yra toje fobijoje, nefobijoje, kad mes operuojame labai klaidingais įvaizdžiais. Aš nesakau visi mes, nesakau, kad aš ar jūs konkrečiai, bet labai dažnai būna įsivaizduoma, kad jeigu žmogus musulmonas, tai reikia sekti, kada ateis laikas ir pasiūlyti jam pasimelsti. Nes, nu, žinoma, jis norės pasimelsti. O jie, kodėl nepasiūlyti jam alaus? Tai tik jis musulmonas. Nu gerai, o tai katalikai nedaro abortų? Daro, nu ką, tu katalikai daro abortų, kokios čia problemos? Nu bet popiežius sako blogai, nu ir kas, popiežius gali sakyti, ką nori, katalikai daro abortus, arba nesantokiniai, taip toliau. Nu ne, kokios čia problemos, kad čia nėra apie ką šnekėti. Kodėl musulmonas negali išgerti vyno? Nu tu, kad jis musulmonas. Va čia yra didžioji mūsų problema. Mes netikim, kad jie gali būti normalūs žmonės, o jie yra. Ir dažniau daug normalesni už mus, nes kai kada jie turi veikti tomis sąlygomis, kuriomis mes, na, kai kurie iš jūsų yra vyresni už mane, tai galbūt ir galit prisiminti, veikėme tada, kai nebuvo įmanoma veikti. Įsivaizduokite būti metalistu dabartiniam Irake, groti metalo koncerte. Tu turi turėti drąsos, aš norėjau kitą žodį pavartoti, žemesnį organą, bet tu turi turėti drąsos būti juo. Čia pas mus gali ko nori dabar vaikščioti belenkur ant senų. Ten tu turi turėti drąsos. Ir žinoma, kad yra satanistai, žinoma, kad yra antimusulmonai ir taip toliau. Ir jie atvažiuoja pas mus, o mes jiems sakom, o tu vis tiek Muhamedas. Va čia yra didžiulė problema. Yra tokių, kurie nori ir bus ir labai bus priešiškai nusiteikę. Taip, čia mes to spektro galo tikrai neturime ignoruoti. Ir aš sutinku su Vytautu, kad, na ir pagaliau ir sudarim, kad reikia. Gerai, lyginamuoju metodu. Ar Vytautas didysis ką nors žudė ar ne? Jeigu žudė, viskas, imam visus bareliefus lauk, nes čia yra, manau, labai nusikalstama. Žinoma, kad žudė. Atsakymas, žinoma, kad žudė. Nu, kaip tu gali kariauti nežudydamas, a? Papasakokit man. Taip, Girdas Dublys, Pilies iniciatyvų centras. Tai čia dėl to žudė, nežudė, tai gal Aurimai pacituosiu iš metraščio apie Vytautą Didįjį, ką sakė piliečiai, tautiečiai, lietuviai. Karkimės greičiau, Vytautas atjoja. Tai čia nieko tokio. Dėl tų metų visokiausių, tai jo gaila vedė Jadvygą, kiek ten... Jo, bet respektas Vytautui iki šių laikų ir idealizuojam. Mano klausimas ne apie tai. Mano klausimas yra apie tai, kad, nu, man irgi atrodo, kad skaitau apie tos, reiškia, teroristinius aktus ir man jau seniai tokia abejonė, kad tie žmonės, kurie priskiriami, reiškia, kad jie islamistai, islamo išpažinėjai, bet aš skaitau jų tam tikras gyvenimo pistovas ir kažkaip, nu, niekaip negali sutapatinti jų nei su islamu, nei kartais net su musulmonais, nes jų gyvenimo būdas, nu, nieko bendro su tuom neturi. Tai mano klausimas yra, ką reikia padaryti, kad mūsų žiniasklaidoje būtų daugiau analizės ir tokios, nu, kiek įmanoma vengti neatsargios informacijos ir ypač to stereotipo, vat, susprogdino, nu, tai reiškia musulmonas, reiškia jau ten islamas kaltas. Aš suprantu, kad tai klausimas toks podurnis, bet vis tiek, gal yra kokių tai įžvalgų? Kas norėtumėt atsakyti? O kam klausimas buvo, Girvidai? Visiems. Tai kas norėtumėt pradėti? Čia klausimas sudėtingas. Prieš tai šiaip kalbant, žiniasklaida irgi yra nevienpusiška Lietuvoje. Ta prasme, jeigu žiūrėtumėm žiniasklaidos skirtingus šaltinius, tai kai kurie šaltiniai tikrai bando pateikti ir kitokį paveikslą ir atspindėti musulmonus gyvenančius Lietuvoje, analizuoti juos ne tik kontekste, kada kalbama yra apie teroristinius išpolius. Bet faktas tas, kad labai dažnai žiniasklaidoje irgi yra labai daug nesupratimo. Aš tai iš vis nepretenduoju į tai būti apskritai išmanyti. Aš neskaičius Korano, prisipažinsiu, ir neišmanau islamo ir nežinau visų skirtingų musulmonų grupių, kaip jie išpažįsta islamą. Bet manau, čia ne tiek svarbu. Man atrodo, kad svarbu tai, kad suplakama labai labai dažnai žiniasklaidoje ir labai dažnai viskas bandoma egzotizuoti. Tai pavyzdžiui, žurnalistai eina į gatvę pasiklausti žmonių nuomonės apie
musulmonus. Ir užsideda žurnalistė nikabą, kuris dengia visiškai visą kūną ir pasilieka tik akis. Ir sako, nu va, mes patarėme tyrimą, ką žmonės galvoja apie musulmonus. Nu tai nėra tyrimas, ką žmonės galvoja apie musulmonus, nes apskritai Lietuvoje musulmonų, kurie musulmonių moterų, kurios dėvėtų nikabą, nu nežinau, aš nesu sutikusi ir kiek bendrauju ir su moterimis musulmonėmis, sakė, kad tokių nėra Lietuvoje. Tai ar tai yra tas atspindys, ką turėtų daryti žiniasklaida, mano nuomonė, ne. Turėtų truputį atsakingiau pasielgti, bendraudami ir bandydami išsiaiškinti, koksgi tas požiūris ir apie ką yra musulmonai. Bet sakau, čia yra labai įvairių pavyzdžių, tai kažkaip atsakymo vieno nėra. Girdai, man atrodo, jūs tu pats galėtum atsakyti į tai, kad ir bendravimas su žiniasklaida ir kalbėjimas apie tai ir susitikimai su pačia bendruomenė išsiaiškinimas galėtų vienas būti iš būdų. Ar turit kas pridurti? Taip, sutinku su to, ką dabar sakėt, bet jums tai atsakysiu labai nepatiks man atsakymas. Aš manau, kad kaip tik problema didžioji daly vakarų žiniasklaidos ir Lietuvos žiniasklaidos, ko gero, man tai toks lūžio momentas buvo tie naujametiniai Kiolno įvykiai, buvo, kad buvo bendra nuosta žiniasklaido ir ne tik, kad reikėtų nutilėti visokie socialinės, etinės ir taip toliau charakteristikas, nes tai galbūt paskatins, vat, neapykantą kažkokią tai kolektyvinę kaltę požiūrį į musulmonus ir dar kažką. Ir tik po tų įvykių, ne tik, kad pradėjo atvirai rašyti, kad, nu, jau jeigu pasišvaisti kirvių stoty, tai čia musulmonas pasišvaisti ir neslėpiam to dalyko. Bet netgi pradėjo rašyti ir, mano supratimu, liberalesnė Lietuvos žiniasklaida ten Delfis 15 minučių išvertė tekstus apie tai, kaip Švedija arba Vokietija slėpdavo tuos dalykus ir dabar nebeslėpė. Ir, nu, vos ne atgailą atliko apie tai, kad iki tol tai darė. Tai nežinau, be abejo yra problema, jeigu yra supinama, kaip pats sakot, kai žmonės visiškai nieko bendro su islamu neturi, bet yra apkaltinami, bet kita vertus, jeigu čia galima, aš dar norėčiau prie šarijos ir debilumo. Nes sunku čia užčiuopti man tą pagrindinę dieją, bet vis sukasi apie tai, kad tiek yra pagristi tie įsitikinimai, kad jie nėra pagristi, kad nebūtinai Muhammedas taip gyveno, kad nebūtinai yra toks mokymas teisingas islamo, jeigu iš vis galim kalbėti apie teisingą mokymą, nes jų daug. Bet man atrodo svarbu yra tai, kuo motyvuoja savo tą elgesį konkretus musulmonai, kurie, sakykim, su tom drastiškom šarijos nuostatom sutinka. Jeigu kas nors elgiasi kriminologiškai Lietuvoje, apskritai vakarų pasaulyje, na, tai laikoma deviacija nuo normos ir kažkokia turbūt ieškoma vidinės, psichologinės ar kažkokios kitokios problemos. Įvairių ieškoma, bet ne religijos. Jeigu motyvacija yra religinė, jeigu žmogus laiko, kad jisai, sakykim, gali turėti kelias žmonas, arba jis gali užmėtyti akmenimis, arba galimi ten tie keršto garbės nužudimai, arba už apostazę nužudimas, jis tą laiko todėl, kad jis mano, kad jo religija taip moko. Man kaip europiečiui yra nesvarbu, ar jis teisus taip manydamas. Man svarbus tik tas faktas, kad žmogus, kuris save laiko musulmonu ir stengiasi ten geriau ar mažiau gyventi pagal tą mokymą, jis mano, kad va čia yra tas jo religinis mokymas. Va čia yra tas socialinis faktas, kuris mane neramina. O kiek jis, ar jis debilas, ar jis teisus, man iš tikrųjų nėra labai svarbu. Tai va čia tas man, ir jeigu dar vieną galiu, atsiprašau, tuoj. Dėl žodžių, čia toks bendras pamąstymo ir jums ir man, dėl radikalo ir fundamentalisto. Aš rinkčiausi fundamentalistą todėl, kad radikalumas yra labai išplaukusi sąvoka. Radikalumas yra apie viską, tai yra santykyje su neaišku kuo, tu neturi atskaitos taško. Aš mėgstu sakyti, mūsų močiutės visos yra radikalės, nes jos greičiausiai į daugelį įvairovės formų, vien dėl to, kad nesusidūrė žiūrėtų dabartinių požiūrį radikaliai. Ir tada tu, nu, visiškai pasimeti. Ir aš radikalas, nebejoju, jums, ko gero, aš manau, sutiktumėt, kad aš radikalas kažkotę formą, bet ir tie musulmonai, kurie atvažiuoja ir kurie man kelia baimė, jie irgi radikalai, kaip ir tas pats terminas.
turim tą bendro, kad abu papuolami tą painiavą, kuri atsiranda dėl nebuvimo atskaitos taško. O fundamentalizmas yra, kaip čia pasakius, nekompromisiškumas, pažodiškumas, aš sakyčiau, religijos atveju. Islamas, mano akimis, yra daug fundamentalistiškesnė religija negu krikščionybė, nes yra daug daugiau to noro, poreikio, ieškojimo, pažodžiui sekti šventuosius raštus, vėlgi tiek jie teisingi ar neteisingi, nesvarbu. Fundamentalizmo krikščionybėje bus daug mažiau vidutiniškai, negu yra islame. Ir čia, va, čia jau galim ginčytis pradėti. Nes tikrai prieš, jeigu pasižiūrėtume prieš islamo, reiškia iškilimą ar ne, ir radikalizavimas į krikščionybę labai sėkmingai radikalizavosi Jungtinės Amerikos valstijose ir fundamentalistiniai sąjūdžiai tenais tikrai tiek visko. Gerai, prašau. Man labai įdomu, kai Lietuvoje tie patys žmonės, kai kalbant apie seksualinį smurtą, apie smurtą prieš moteris, kai tuos pačius nusikaltimus atlieka musulmonai, tai laikome mes problema. Kai Lietuvoje tai atsitinka kasdieną, tai mes laikome genderizmo ideologijos splitimu, kuri irgi neseniai pasirodžiusime filmuke, laikome lygiavertiškai pavojinga komunizmui ir nacizmui, ar ne? Tai čia yra man toks truputį dvivydiškumas. Aš suvokiu, kad taip ir aš vis neneigiu, kad būtina ir tiesiog reikia atsižvelgti į tai, kai daromi yra nusikaltimai, juos reaguoti, bet tas rasinis profiliavimas, būtinai atskleidimas kiekvieną kartą ir pabrėžimas, kas įvykdė nusikaltimą. Čia lygiai taip pat, kaip, nežinau, Anglijoje rašytų kasdieną, kad vienas lietuvis dar išprievartavo kažką, atskleistas naujas lietuvių narkotikų platinimo tinklas ir kiekvieną kartą minėjimas žodžio lietuvis, akivaizdžiai tada prisideda prie žiniasklaido viešinimo tos informacijos ir suteikimo tokios galimybės visiems tada Anglijoje sakyti, aha, tai visi potencialiai atvažiuojantis lietuviai galimai yra šitai to tinklo nariai. Aš nežinau, kam to reikia. To reikia nebejotinai galbūt struktūroms, kurios tiria tuos nusikaltimus, bando išaiškinti kažkokius ryšius. Bet viešinant žiniasklaidoje, ar būtina visą laiką įvardinti žmogaus religiją, tuo pačiu ar mes žinome, kad visi Kiolne, kurie ten galimai per naujųjų metų naktį buvo musulmonai, ar jie buvo arabai, ar jie buvo tiesiogai, kurie tamsesnio gymio migrantai, kur mes priskiriame žmonėms tapatybę, ar kiekvieno atsiklausėme, kurią tapatybę jie savo prisiskiria. Tai Vytautas norėtų sureaguoti ir tada Maritana klausimą turėjo. Aš turiu kaip ir du tokius dalykus. Pamąstymas skiras klausimas. Pirmą man. Man atrodo, kad skirtumas, jeigu yra padaromas tas pats nusikaltimas, nesvarbu musulmono, ne musulmono migranto ir vietinio lietuvio, arba Anglijoje imigranto lietuvio, svarbu arba nesvarbu yra jo ten tautinė religinė kilmė tuo atveju, jeigu tu manai, kad tas jo backgroundas, ta jo religija arba kilmė iš kažkokios kultūros, labai tai teisinga pastaba, kad dažniausiai turbūt problema yra ne pati religija, o kultūra. Vienose šalyje, vėlgi, totoriai nors musulmonai netelia problemų tų pačių, kurias kelia gal dabar į Europą atvykstantis iš kitų kultūrų žmonės. Tai jeigu mes manom, aš manau, kad dažnai yra viena iš motyvacijų kažkodžių, ypač seksualinių nusikaltimų, ta kultūrinė terpė, iš kurio žmogus atėjo, tada tai yra svarbu, nes tai lemia, kokį reikia rinktis tos kovos su ta problema strategija. Jeigu tai yra paprasčiausiai žmogaus socialumas, posovietiškumas, kaip nori kitaip, tada tu ją sprendi kažkaip tai kitaip. Mes be abejo šiandien turim smurto artimojo aplinkoje, ar ne tik artimojo aplinkoje problemą, kuriai irgi reikia ieškoti sprendimų ir priežasčių. Ir jeigu mes rasim kažkokių charakteristikų, nežinau, ar tai būtų, čia dabar nieko neteidžiu tiesiog, hipotetiškai, jeigu tai būtų gyvenamoji vieta, miestų dydis, amžius, darbas, dar kažkas, tai kas suteiktų orientaciją apie tai, kas galbūt lemia polinkį į tą smurtą prieš moteris artimojo aplinkoje, tai reikia apie tai kalbėti, nereikia apie tai tylėti. Nežinau, ar mintį išsakiau. Ačiū, Vytautai.
Na, labą dieną. Negaliu, žinokit, susilaikyti nuo rekomendacijos skaityti ar neskaityti Koraną. Tai sakyčiau, ko gero ne. Jo, nes patys musulmonai skaitydami Koraną ne visada viską ir supranta, kas ten vyksta. Aš pati prisimenu, 16 metų būdama, nuvažiavau į Maskvą, nusipirkau vertimą į rusų kalbą Kračkovskio. Atidarau antroji sūra karvė. Kažkokie vaikų raišytai. Man tokia baimė įvarė. Va tokia panašia kažkokia islamofobija. Kad galbūt 10 metų aš negalėjau prie to prieiti. Tik pradėdama studijuoti šitą visą dalyką, aš net jo net neskaičiau, tik kažkaip tai tą aplinką bandžiau tirti, kurioje jis atsidaro. Atsirado tas Koranas. Tik noriu pasakyti, kad tai yra per daug sudėtingi dalykai, apie kuriuos mes čia kalbam ir bandom tokioje aplinkoje kažką tai čia surasti ir išsiaiškinti, ar turėjo jis lytinius santykius su mažametėm, ar neturėjo, ar ten galima užmušinėti ar ne. Tai čia vat, mano tokia, sakau, rekomendacija, ko gero jo neskaityti, kad vat, nebūtų tokių islamofobinių kažkokių tai nuotaikų ir taip toliau ir nežinia, prie ko mes čia prieisime visi. Bet pane galbūt duomintų visai kitas laukas, kuris man iš tiesų yra toks labai nepažįstamas, tai būtent vat, tie totoriai Lietuvoje. Tai vat, pavyzdžiui, kaip jūs vertumėte jų tą visą procesą reislamizacijos, arbūt gal jo net ir nėra tokio proceso. Pavyzdžiui, kiek man teko su jais bendrauti, tai net, pavyzdžiui, tokie klausimai kyla, tai kiek dabar kart reikia melstis musulmonui per 5 kartus į dieną ar ne. Todėl, kad, pavyzdžiui, vat, tas vat, liaudės islamas, kuris čia yra pas totorius, tai jie kaip meldėsi tik vieną kartą, penktadienį ir taip toliau. Ir tada mes vėlgi kalbėjome apie tai, kad yra internetas jo. Visi galime pasižiūrėti, kiek į kartą reikia melstis. Taip toliau. Tai vatos, vat, sakykime, tokios tendencijos prieiti prie tokio vat, tradicinio islamo, nors mes irgi nežinome, kas jis yra jo iš tiesų, tas yra labai sudėtinga, bet, pavyzdžiui, kaip jūs vertumėte vat, tas visas tendencijas, vat, tas totorius, kurie yra čia Lietuvoje gyvena, aišku, labai gaila, kad jų pačių čia nėra, kad jie pasisakytų. Jeigu yra klausimas, man reikia bandyti atsakyti, aišku, už totorius nelabai būtų gražu kalbėti, bet aš tik tais turbūt tokią pastabą pasakyčiau, kad iš to 1400 žmonių, kurie Lietuvoje tuo metu, na, 2011 metais pasakė, kad yra musulmonai ir totoriai, tai mečetės lanko, na, geriausio atveju, tiek tikrai nesuskaičiuočiau, bet sakyčiau, tai būnė 200. Tai dabar klausimas yra, kodėl jie eina ar neina mečetės, ir galbūt tai nereiškia, kad jie nėra religingi, bet aš manyčiau, kad tai yra pakankamai geras indikatorius, bet didžiuma totorių einančių mečetės tai daro iš inercijos ir iš tradicijos. Ir kalbėti apie jų reislamizaciją, tai galima nebent tik tai tame kontekste, kad na, post-tarybinėje aplinkoje, kai visos religinės bendruomenės vėl galėjo viešai deklaruoti tą savo religinę tapatybę, net nesvarbu, koks tas turinys, na, įsivaizduojamai saugus turinys, ir aš jau ne kažkokie ten, nežinau, sientologai ar dar kas nors. Tai vat, jie tą padarė, bet jie toliau nenuėjo. Ir kalbėti apie totorių reislamizaciją, ir Vytautas sakė, kad gal jie išties padarė klaidą, kad jie per daug gerai integravosi, kas vainikavosi asimiliavimusi. Ir dabar kalbėti apie kokį nors totorišką atgimimą arba totorių, sakysim, na, islamiškos praktikos atgimimą Lietuvoje yra labai sudėtinga. Yra pavieniai, žinoma, žmonės, kurie yra labai religingi, kiek jie turi to normatyvinio islamo atpažinimo, kiek jie taip tiesiog iš inercijos na, kažką daro, meldžiasi ar panašiai. Tai sunku būtų pasakyti, aš nesu daręs tokių tyrimų, bet mes kalbam apie vienetus ir išties turbūt jei apskritai galime kalbėti, ir aš manau, Mildos ir buvo tikslas, kad mes šiek tiek apie Lietuvą. Mes turėtume totorius, na, po truputį dėti jau į muziejų lentyną. Galim gražiai ten minkštai apipavidalinti su gražiom juostelėm, nebūtinai ten mirties tom juostelėm, kur lisėkis ramybė, bet ir į tą pusę po truputį. Ir tada pradėti galvoti, koks islamas rasis Lietuvoje. Ir čia šiandien mes dar visiškai apie tai nešnekėjom, bet Vytautas tą turbūt tiesiog dėl to, kad nežino, aš įsivaizduoju, kad Vytautas žinotų daugiau apie islamą, kaip tokį, ir apie musulmonus Europoje, ne tik tai, ką jisai paskaito. Šiaip, bet sakykime, būtų va, doktorantas netoje srityje. Tai mes čia labai sunkiai su juo galėtume šnekėti, nes jis turi poziciją, tik jis neturi įrankių. Labai tuščiai gaunasi. Yra tokie iš atstumo. Bet jeigu jis žinotų, tai jis iš tikrųjų, pavyzdžiui, galėtų sukonstruoti mums baisų vaizdą, kas čia nutiks Lietuvoje su islamo ateity. Aš Vytautu perimsiu vaidmenį, būsiu kaip ten tas ne fundamentalistas, bet koks ten tas kitas. Va, tai išties problema Lietuvoje yra skirtingai nuo daugelio, pirmiausia, Europos Sąjungos valstybių, bet ir apskritai Europos valstybių, kad Lietuvoje islamas, na, sunitinė forma, gerai, bet koks skirtumas, yra pripažįstamas viena iš tradicinių religijų, viena iš 9 tradicinių.
na, labai nedaug kur yra Europoje, kur iš ties apskritai apie tradicinės religijas mes ten galim diskutuoti, ne? Estai nieko nepripažįsta, Latvija pripažįsta krikščionybės kelias formas judaizmą. Mes pripažįstame islamą sunitinį. Bet mes, aišku, įsivaizduojam, kad tai yra totorių, kurie, va, kaip ir sakyta, buvo nieko nereikalauja. Jie gražiai gyvena ir fain, savo hebra. Bet problema yra ta, kad iš tikrųjų jie eina jau į tą kitą planą ir jei ateis, na, tikėtina, kad ateis kažkas kitas jų vieton, dabar kol kas atrodo, tai yra lietuviai atsivertę islamą, kurie perima iniciatyvą. Ir jeigu mes kalbam apie veidą, kas yra, reiškia, ta bendruomenė, kurią kalbinam, tai kalbinti reikia lietuvius atsivertusius islamą. Ir dalis jų yra salafi, atvirai yra salafi. Ir tada, va, jie... Jų islamo praktika, na, tikrai yra labai skirtinga. Šarijos supratimas yra labai skirtingas. Tos moteris visai nieko prieš būti ir trečia ir ketvirta žmona. Jūs lietuvės, lietuvės pilietis, bet jūs neturi problemų su to. Va, tai šiam prasme, kai jos pradės reikalauti, jos daugiausiai yra keli ir jie, bet jos pradės reikalauti savo teisių, lietuvos pilietis, ne jokios nenaturalizuotos veidai gražus, nikabų nėra. Ir jos žino, dar nelabai žino, bet po truputį pradeda atrasti, kad islamas yra tradicinė ir kas galima katalikams tas beveik įstatymų turėtų būti leidžiama ir musulmonam. O va tada vienas turės daug ką pasakyti. Bet, na, neturi musulmonų. Žodžiu, turime tam tikrą prasme pasiūlą. Va, prašom, darykit, ką norit. Yra jezuitų gimnazija, gali būti Ibn Sinos gimnazija ar dar kažko. Kod, jokių problemų. Įstatymiškai absoliučiai. Bet nėra poreikio. Nu, kur tie musulmonai? Yra, va, čia keli turim, bet nedaugiau. Tai va, čia šia prasme turbūt iššūkis yra, totorius galime palikti ramiai. Dabar kiti dalykai ateis. Kada ateis? Aš kažkaip įsivaizdavau, kai pirmą straipsnį rašiau 2001 metais, kad čia jau, nu, už durų, 2003 čia tikrai jau bus pilna. 2018 ir tik sekame, kad mažėja ir tie patys lietuviai atsiverčia ir dumia lauk iš Lietuvos. Ir, nu, vat, kažkaip vis dar man neišeina, kaip belaukiant Godo, ne, reiškia, be kito. Tai va, čia turbūt tas iššūkis. Turim dar vieną klausimą, Mindaugas. Taip, tai pradėkim gal nuo to, kad vis dėlto reikia pripažinti, jog religija ir laisvė yra nesuderinamos, nes religija pavergia žmogų Dievui. Ir kuo mažiau religijos, tuo žmogus yra laisvesnis. Ir ar nekyla baimė būtent musulmonų, nors aš lygiai taip pat ir krikščionis, kurie yra religingi, laikau tiek pat pavojingais laisvei, tuo, kad yra bijoma, jog musulmonai, kai kuo jų bus daugiau, jie sugebės primesti tą pavergimą Dievui kitiems, kurie tokio pavergimo nenorėtų. Ir kadangi musulmonų bendruomenėse vakarų Europoje toksai judėjimas, kad laikytis bent jau bendruomeniai šarijos teisę taikyti, yra stipresnis, kai tuo tarpu krikščionis fundamentalistai nėra kol kas pajėgus vakaruose primesti savo įsitikinimu, tai ar nekyla baimė ta, kad bijoma, jog musulmonai sugebės būtent primesti tą pavergimą Dievui tiems europiečiams ateityje, kai jų padaugės, kurio dabar jie kol kas daro tą savo bendruomenėse. O kam klausimas? Na, kas norės atsakytas? Tai kas norėtumėt atsakyti? Vytautai? Bijau. Ne, aš kaip katalikas tai visiškai nesutinku, kaip sakysiu, tokio dalyko, kad religija varžo žmogaus laisvę, kažkaip visiškai nesutinku, nes laisvė tai man visų pirma yra kažkaip atsiranda per dorybių praktikavimą. Tai čia religija ir krikščionybė tikrai nieko dėta prie laisvių varžymą ir panašiai. O kitas klausimas tai jūsų, nu, kaip tiesiog yra, nu, kaip sakykime, visiškai teisėtas, nes vykstant demografiniam pokyčiam, aišku, atsiras daugiau ir tų musulmoniškų organizacijų, kurios norės primesti, kaip jūs ten sakote, savo žaidimo taisyklės ir demografinės tendencijos yra gana aiškios. Tai čia dėl to, kaip sakykime, tikrai Europoje nebus nuobodu gyventi. Dar turime čia vieną klausimą. Tai aš trumpai daktarui Egdūnui norėjau paklausti, kaip specialisto ir žinovo. Tiesiog minėjote, kad yra įvairovė islamo bendruomenių pasaulyje. Vienas yra labiau komplementarios, kalbant apie europinę kultūrą, kitos yra fundamentalistinės ir nesuderinamos mūsų gyvenimo būdų. Sakykite, ar galima sukurti kriterijų rinkinį ir jų taikymo metodiką, kurie leistų to žmonės, na, kaip visuma, tarkim, ar migracijos pareigūnams, ar dar kažkam, suskirstyti dvi dalis į tuos, kurie yra fundamentalistai, atpažinti juos, ir tuos, kurie tokie nėra.
na, kaip pavyzdys, tarkim, vyno testas, ar ten ar gėjų pabučiuoti, ar dar kažkas panašaus, na, šutriruoju be abejo. Bet ar tai manom padaryti? Ne, tai aš sakyčiau, kad buvo klausimas ir paties buvo atsakymas, tik vienos dalies nebuvo, Nyderlandai tą daro. Jie daro tą, tiesa, ne visai vyno testą, prabrangiai būtų, jeigu turi migrantą, kuris dar vieną nešk, tai paskui labai brangiai kainuos. Bet Nyderlandai išties įvedė po Theo van Gogo nužudimo, kaip žinote, 2004 metais tokio, kaip ten fundamentalistiško, radikalaus režisieriaus, tai jie įvedė tą testą, kurio metu, na, sudėtinė dalis yra filmo rodymas. Išties, du vyrai bučiuojasi gražiai labai, tai, saldžiai ir taip toliau, ir tada yra nuogos moteris ir dar kažkokie keli dalykai. Ir yra tada klausima, nu, kaip tau? U, geras, aš ir duokit man vyrą. O, savekas ateini. Tie vyrai. Ne, aš, pavyzdžiui, dėl vyrų turbūt irgi patekčiau į tą, žinai, lauk iš Nyderlandų. 60% Lietuvos. Nu va, matai, netitiktų, reiškia šitą. Taip, bet tas yra daroma. Čia toks turbūt vėl jokelis, bet jis tikras jokelis, nes tikrai tą daro Nyderlandai. Ir ten visokio žmogaus teisų organizacijos, kuris buvo persigandusios, kad čia Nyderlandai, nu, jau iš tikrųjų daro tą tokį profilinimą, kad čia jau yra problema grįžtamai kažkokios, nu, vos ne nacių laikus. Fine, ten diskusija tebūnė. Bet dabar klausimas, ar rasti kaip rasti bendrą vardiklį. Ir paties klausime, aš žiūrėjau kiek kitą dalyką, nes, kaip suprantama, aš to vardiklio tikrai nepasiūlyčiau, nes ko gero jau būčiau gerai užsidirbęs iš jo. Bet aš galvoju, didžioji problema yra tame, kad mes kalbame apie labai skirtingus, kaip čia sakyti, na, tas tektoninės plokštės. Kad viena tektoninė plokštė yra ta vartotojiškoji postreliginė visuomenė, ir čia gal net iš Mindaugo klausimo labiau kyla, kuri, na, iš tikrųjų efektyviai išsivadavo iš religijos. Ne tai nereiškia, kad nėra individualių žmonių, kurie labai giliai tikintis yra, praktikuoja, na, tarkim, katalikai ir kiti krikščionys, čia ne apie tai, bet bendrai visuomenė, reiškia, ir kaip va, irgi ir buvo pasakyta, na, kad krikščionybės įvairiausios formos pasidavė. Na, taip yra matoma, popiežius dabar jau šneka taip, kaip reikia šnekėti, liberalesnis už liberalus kartais darosi. Žodžiu, nu, viskas teisinga, taip kaip turi būti. Vytautui tas nepatinka. Va, bet, reiškia, tada su musulmonais yra kiek kitas dalykas, kad didelė jų dalis dar neperžengia arba neįžengia į tos rūmus postreliginius, kur atitinkamai tu esi laisvas nuo Dievo. Ir čia dar iš dalies ir su tai, ką Mindaugas klausė, kad daugybė Europos religinių, krikščionių religinių bendruomenių trina rankomis, kad atsiranda religingų musulmonų. Kodėl? Dėl to, kad jie gali sutelkti jėgas. Pavyzdžiui, na, tas pats žymusis Kinterberio arkivyskupas, kuris sakė, mes lordų rūmuose, anglikonų bažnyčiai jaučiamės jau marginalizuoti, mes esam absoliuti mažuma. A kodėl neleisti musulmonams irgi sėdėti ir turėti lordų rūmuose savo atstovų, bet jau kaip, reiškia, na, bažnytinių atstovų? Tada mes biski galėtume įkrėsti tiem liberalam. Tai, na, nepavyko, šį kartą dar ne, gal kažkur kitų laikų. Vokietijoje daugybė katalikų bažnyčių palaiko idėją statyti mečetės, nes įsivaizduoja, kad, na, to aplinka jau tada bus bendra. Ir čia va, tas yra, kad religingas musulmonas su religingu krikščionių turėtų labai daug ką bendro turėti, aš bijaučiau ką pakomentuoti, kaip darys, bet aš įsivaizduoju, kad tai paimtum sąrašą šeimos, ten, reiškia, etikos, tų anų dalykų moralinių, sakytum, jokio skirtumo, ar čia islamas, ar čia krikščionybė, viens prie vieno, vat lygiai taip pat, bet vat kai einame į liberalų, arba kaip ten dar besikeikiant kitaip pavadinti pusę, va ten jau yra problemų, tiek krikščionim, nežinau, fundamentalistam ar ne, tiek musulmonam religingiam, čia yra ta problema. Tai vat, kaip rasti tą, kaip atskirti, arba kokie tie kriterijai būtų, aišku, aš sutinku, kad, kaip Vytautas sako, galbūt reikia, nu, žinai, žiūrėti pelai grūdai, atsirenkant, kodėl neįsileisti, pavyzdžiui, pankų, metalistų, satanistų ar homoseksualų musulmonų, čia savo hebra, viskas gerai. Bet vat, tie, kurie biski prie mečetės glaudžiasi, kaip, na, mūsų šventasis Kazimieras senais laikais prie katedros, ne, šitų nereikia. Tokios hebros mum nereik, viskas, išaugom, buvo gerai, bet čia išaugom, dabar to mum nereik. Galima taip selektyviai, nu tokia selekcija graži, reiškia, savo hebra, tas baro testas, aš įsivaizduoju, jisai išties galėtų tapti labai populiarus, bet problema yra kita. Jeigu mes kalbam apie tos vargšus prancūzus, kuris nieko daugiau nematė, jis gimė Prancūzijai, buvo pradėtas ir, nu, gal baigėsi jis kur nors Sirijoje, bet pats faktas, kad jisai yra prancūzas, bet jisai nesijaučia jo. O va ką tada daryti? Prancūzai, kaip ten sakė, pagal odos spalvą, jeigu tavo tėvai buvo ne prancūzai, o tu iškretai pokštą, atimam pilietybę. Žiūrėkit, su tais britais, kurie ten Sirijoje pagauti, staiga knygrausiai sako, čia ne mūsų piliečiai, bet sako, čia su jūsų pasais. A, jis nežino, 12 metais mes atėmėm iš jų pilietybę. Pasus jie turi, bet jie negalioja, mums neįdomu, mes nepriimsim. Irakas, karkit juos, mums dzin visiškai. Žmogaus teisės, dar kokie dalykai, šiandien mūsų piliečiai. Tai yra ta problema, nes, sakau, su imigrantais, bet man atrodo, mes truputį turim peržengtą imigrantų
nes aš manau, ir Vidalas tikrai negalvoja apie tai, kad yra tik imigrantuose problema, kai kalba apie tai, kokie yra iššūkiai. Va, tos lietuvės, kurios tampa salafi. Ką jisai pasiūlytų su jom, nežinau. Būtų įdomu. Nu, aš manau, desalafizacijos kokie nors, reiškia, Druskininkuose programą. Bet va, šia prasme, čia tie dalykai yra, aišku, bet tikrai neturi jokių tokių pasiūlymų, kaip čia galim tuos pelus nuo grūdų. Labas vakaras, Arūnas. Ačiū už diskusiją. Ir klausimas turbūt būtų su pirma Egdūnui ir ačiū. Kaip bežiūrėtume, pasaraisiais metais iš tiesų buvo nemažai teroristinių atakų Europoje, ar jeigu net geitume, atsuktume laikrodį iki rugsėjo 11-osios, kur iš tiesų žuvo daug, na taip sakykim, vakariečių, bet primityviai galbūt, taip sakant, imant skaičiais, vis tiek daugiausia islamistų ar džihadistų, kaip mes beivardintume aukų, yra patys musulmonai, jeigu mes imtume Pakistaną, Iraką, Indiją tą pačią ir taip toliau, ir tiesiog pažiūrėtume į skaičius. Tai yra, manau, akivaizdu, kad islamiškasis, ar nežinau, islamizmas ar džihadizmas yra problema ypač patiems musulmonam. Jie nuo jo kenčia, jie nuo jo žūsta. Ir vakaruose yra žmonių, kurie labai aiškiai sako, ir aš pritarčiau, nežinau kaip jūs, kad be pačių musulmonų didesnės iniciatyvos ir be jų, be sąjungininkų tarp jų, tarp pačių musulmonų, ar žmonių, kurie save tikrai tokiais laiko, kurie padėtų iš vidaus spręsti šitą problemą, jinai nebus niekada efektyviai išspręsta. Ir tarkim, toje pačioje Britanijoje yra buvęs kandidatas į jų parlamentą Madžidas Navazas, kuris labai aktyviai užsiema šito, pats save laiko musulmonų, pats to neslepia ir jisai iš tiesų yra ir tam tikrų islamo šakų, džihadizmo, islamizmo labai aktyvus ir garsus kritikas. Ir jisai labai aktyviai to užsiminėja, veda radio laidas, bet į tose pačiose vakaruose labai dažnai pasigirsta ir tokių replikų apie būtent tokius žmonės, kurie sako, kad mums reikia taip iš vidaus spręsti islamo problemas, reikia jos raginti pačius aktyviau dalyvauti savo problemų sprendime. Tokie žmonės yra pradedami vadinti radikalais, islamofobais, įtraukiami į vairius sąrašus, kuriuose jie yra sulyginami su antisemitais ar kažkuo panašiu. Tai ar nemanot, kad toks požiūris, ar tiesiog toks poelgis iš, na, turbūt pasakysime, galbūt labiau tokių ultrakairiųjų veikėjų vakaruose, iš tiesų daro daugiau žalos ir iš tikrųjų tas toks visų islamo kritikų, kokie jie bebūtų, ar iš tikrųjų ten yra radikalus islamofobai, ar žmonės, kurie šneka apie labai tikras realias, tarkim, tų pačių žmogaus teisių problemas Saudo Arabijoje ir kitose šalyse, suvienodinimas ir sakymas, kad islamas iš neturi nieko bendro su to, kas nutinka tose pačios islamiškose kraštose, tai yra ne pagalba islamui ir musulmonui, bet iš tikrųjų problemos gilinimas ir tiesiog jos kišimas dar geriau į stalčius, vietoj to, kad būtų pasakyta, jo, visi turim tame dalyvauti, ypač jūs musulmonai, nes tai jum ir yra didžiausia problema. Pabandysiu trumpai, man nesisekia visą laiką, kaip pradedu kalbėti, bet aš visiškai sutinku, kad problema prasideda, nežinau, ar baigės, ar ją galima būtų pabaigti su musulmonais, bet jį prasideda ten, bet aš sakyčiau, kad problema turbūt yra ta, kad musulmonai taip ir nesukūrė institucijų ar dogmos monopolį turinčių institutų, kurie galėtų pretenduoti kalbėti, na, ne visų musulmonų, pavyzdžiui, krikščionybė irgi visų krikščionių vardų tikrai nėra tokio kalbančio, bet bent jau tam tikrų denominacijų. Ir problema yra ta, kad na, to autoriteto institucinio nebuvimas arba buvimas valstybinio autoritetų, kurie de facto nėra autoritetai kaip valstybinis muftis. Tai atitinkamai tada, kokia tai turi būti iniciatyva, jeigu ta grassroots iniciatyva, kad na, kažkokia nevyriausybinė organizacija ar pilietinės visuomenės na, iniciatyva, ten viduje, tai na, čia jau būkim vieni teisingi, bet ten yra labai sunku tiems žmonėms ir mes matome ir Pakistane, ir Irane, ar bet kur kitur, tie žmonės, kurie nori reformuoti iš vidaus, iš ties ne tiek, kad galbūt vakaruose yra matomi kaip kažkokie na, ar parsidavėliai ar netikri, bet būtent tose pačiose visuomenėse ir tam tikrą prasme aš turiu sutikti, kad problema didelė yra pirmiausia ten, paskui jinai galiausiai migruoja kaip problema, aišku, su žmonėmis, bet ir ne tik kaip su žmonėmis, tai kaip idėjos į Europą ir, na, kas yra čia mūsų šnekėta,
kad tomis pačiomis nepriimtiniausiamis formomis skleidžiasi ir čia. Tai šia prasme, žinoma, jie turėtų imtis valdyti, nes kitaip lieka tada tik tais tas variantas, kurį mano kolega vienas buvo pasiūlęs ir aš nežinau, reikėtų baigti ties to, bet jis sakė bomba mol. Tai nežinau, ar tai yra iš tikrųjų išeitis tada, nes na, kitaip liktais atrodo, kad nėra tos išeities. Bet Egdūnai, aš klausau paties ir galvoju, o kiek iš tikrųjų to mūsų tikėjimosi, kad islame, ar mūsų lūkesčių, kad islame turėtų būti kažkoks autoritetas, neateina iš mūsų daugelio krikščioniškos tos patirties ir to pagrindo, kad norisi to autoriteto. Yra ne viena kultūra, kurioje nėra to autoriteto ir žmonės kažkaip gyvena ar nesusitarė be to autoriteto. Tai vat vėlgi, galbūt mes galėtume kažkaip kritiškai save vėlgi vertinti ir ieško to atsakymo, kodėl mums būtinai norisi, kad jie turėtų kažkokius autoritetus. Ar hinduizme yra autoritetai, yra mokytojai, kažkokie guru, ar ne, kurie vėlgi kažkokias tai bendruomenės tik tai subūrė. Ir kad kažkas pasakytų vienas, kad jisai kalba hinduizmo vardu. Tai bet vėlgi. Mes matome tendenciją, kad iš ties tiek Vakarų Europoje, tiek Rytų Europoje yra tai daroma politikos lygmenį, yra islamas bažnytinamas. Yra mėginama identifikuoti vadinamasias reprezentatyves, žinoma, liberales, jokių būdų nerevaivalistinės grupės, kuriom suteikimi įgaliojimai įvairiausiai, galbūt net ir finansavimas, ir jos yra prioritetizuojamos kitų grupių atžvilgių. Ar tai yra tas kelias? Na, čia galima žiūrėti. Aš truputį linkęs į relativizmą ir nesuprantu, kodėl viena grupė turėtų būti prioritetizuojama. Arba ne viena, tada tiek to, arba na, visi, kas turbūt neįmanoma. Bet kaip pasirinkti, kuri tai yra šauni grupė ir kaip Britai na, lyg ir apsigavo, ne tą pasirinko, pasirodė, kad jinai pakankamai išties na, konservatyvi buvo galiausiai, o nelabai ir liberali. Tai aš sutinku, kad tai yra na, tas mąstymas per tokią na, krikščionį centrišką, jeigu taip galima pasakyti, arba ekleziasti centrišką prizmę ir jis yra problemiškas. Ir net šiandien aš galvoju, taip klausydamas į mūsų diskusijos, vėlgi galvoju, labai dažnai skambėdavo būtent tokie teologiniai argumentai, ar ne, kas parašyta Korane, ką perskaitė, kaip islamą apibrėžiam, bet galiausiai pavyzdžius mes vėlgi pateikdavom iš socialinio gyvenimo, ta prasme, kaip iš tikrųjų veikia ir akivaizdu, kad labai dažnai tai nesutampa ir nesutampa ne tik islame, bet ir kitose religijose, tai tas toksai teologinio diskurso privilegijavimas, sakyčiau, jisai na, galėtų būti irgi mums toksai bent tolesniems pamąstymams neblogas, sakyčiau, turbūt dalykas. Na ir kągi, aš labai noriu padėkoti visiems čia susirinkusiems, nes tikrai jau laikas pasibaigė ir ačiū labai visiems prelegentams už išsakytas nuomonės, už nuomonių įvairovę, ačiū visiems už klausimus. Aš tik tai noriu pasidžiaugti, kad mes šiandieną kalbėjomės, kad galėjom išgirsti įvairių nuomonių, kad turbūt visi praturtėjom kažką sužinojom naujo, galbūt turėjom progos pagalvoti apie tai, ką iki šiol žinojome, kad galbūt kažkas yra naujo ir įdomaus. Tai kviečiu ir nesustoti ir toliau domėtis šitomis temomis ir lankytis Atviros Lietuvos fondo diskusijose ateityje. Gero visiems vakaro.